Prieš pradedant epizodą mes norim paminėti mūsų draugus, geriausius draugus, tai yra Hostingerį. Jeigu jūs ieškote namų savo tinklapį ir nežinot, kur jį reikia patalpinti, jūs varite Hostingerį. Jie teikia įvairias hostingo paslaugas, web hostingo, cloud hostingo, WordPress hostingo, VPS hostingo. Jie taip pat suteikia jums ir domenus. Jeigu jūs norit pavadinti savo tinklapį, tai jūs varite į hostingerį.lt. Kieti dalykai yra tai, jog mes turim kodą PVS, panaudoja kodą, gausite papildomą nuolaidą. Jie dar vieną turi labai kietą dalyką, tai yra visą parą veikianti klientų aptarnavimą. Tai jeigu jūs kažko nesuprasit, nemokėsit, kaip prijungti savo tinklapį, jūs parašysit jiems, jie jums atrašys, nes jie tai padarė mums. Tai varykit į Hostingerį, panaudokit mūsų kodą ir suraskit namų savo tinklapį. Sintra, dabar padarom visko oficialiai, kaip turi būti. Paleisiu trumpąją versiją, bet vis tiek. Čia trumpas, bet galiu ilgesnį paleisti. Pala, žiūrėk. Geras. Čia geras. O, mes jau eterį, ne? Jau eterį. O klausykit, vyrai, o kodėl jūs vadinatės? Pralaužk vieną šaltą. Bet į mikrofoną kalbėk. O, atsiprašau. Kažkaip įpratęs. Gal mes vadinatės pralaužk vieną šaltą? Jo, jo. Galim greit pasakyti. Nes jūs dviesi. Jo, bet paimk skarbę. Čia, vat, ne, čia pridės, va. A, atsiprašau. Taip, čia yra mūsų nėra tradicija. Labai šalta. Drunk, to rankos iškarštus, labai labai Mes turim problemą, kad čia, jeigu jungi šaldytuvą, tai pas mes su to visu generatorium kitus nežinau. Jis burzgė. Jūs įjungi šaldytuvą, išsijungi šviesa visą. Visą elektrą. Tada mikrofai pagauna garsą, na, jo, tai mes turėjom gauti tokį levesnį biškį, nu, kaip nelevesnį, bet... Nelevesnį, bet perdarytą šaldytuvą, kur jisai nešaldo, bet šviečia lempą. Jūs tiesiog įdėjos prožektorių. Jo, tai beveik. Dabar geriam dugną, bet garsas geras. Jo, o pralaužk vieną šaltą dėl to, jog mes pasikviečiam svečius, mes norim su jais pralaužti. Jo, 3, 2, 1. Ir taip oficialiai pradedam savo paprastą, nežinau, kažkokį podcastą, nei parengojančiam temu. O koks yra atsisveikinimo tada ritualas? Tas, kur suglamža iš skardinės. Į kartą turėti ir išmesti. Mes surinkam gražiai viską ir perdirbam. Nu, nešam į tarą. Aš pabūsiu toks dvigubas energizeris. Galima aš kavą su Red Bull'iu gerti. Laisvoj, tiek... Jeigu tik į naudą. Šiaip beje, ką jūs, vat, jeigu važiuojat, vairuojat ir jum miegas ima, ką jūs darot? Degaliniai sustojęs, pirmas šaltą vandenį nusiprausiu ir tada kavos. Aš jau ne, aš pradainuot pradėtų, tu pasileidė muziką ir kažką tipo... Nemygdo tavęs vis tiek. O tai turi kažkokį tas pasikris? Pradžioje aš geriu kavą, paskui aš geriu kavą su kola, labai padeda. Šiaip iš tikrųjų... Tiesiog cukraus lygį pakelė. Jo, aš netoks chemikas esu geras. Dabar mes žinau, kad tai padeda. O jeigu jau nepadeda, nes yra buvę gyvenime, kad kelionė buvo ilga ir reikėjo toli važiuoti. Ir iš tikrųjų, esu matęs miestų, kurių nėra. Mačiau, kaip ženklai bėgioja per kelią jau, nu, per nuovargį didžiulį. Wow. Tai sustoji ir prasibėgi 50 metrų į priekį iš visų jėgų ir 50 metrų atgal. Adrenalinas sukyla viskas. Okay. Tai kažkas yra matęs pakeliai svarą bėgiojant, tiesiog ne. Nu, yra, Lenkijoje. Yra, bet ten manęs nieks nepažįsta. Kitas yra geras metodas, toksai labai irgi, kai vienas iš taip delnus rodo, taip. Kitas iš visų jėgų trenkia, tada apsikeičia. Irgi žiauriai gerai suaktyvina. Tik tai ganėtinai skauda, sunku antrą kartą kalbėti žmogų tą patį pakartotis. Dažniausiai, kadangi nevairuoja, sako, man to skausmo nereikia. Reikia jo dar turėti kolegų, kuris tau trenktų. Jis vienam būtų sunku. Nu, jo, vienam yra sudėtinga tuo metu. Nežinau, gal galima į medį, žinai, ar tvorą kokią nors galima mostelėti. Man, pažiūrėjau, labai sunku yra, nes, tarkim, aš tada paskaičiuoju, kada aš grįšiu namo maždaug. Jeigu žinau, kad grįšiu antrą, trečią, tai aš stengiuosi riboti, nes aš tada neužmiegu po to prigėręs. Ten iki kitos dienos vakaro vėl. Jeigu grįžtai, tave taip veikia? Bele, kaip aš dabar vėliausiai kiek galiu gerti, nežinau. Tai tau reikia, žinai, kaip senovėje kunigaikščiai ir ten valdovai visi, kad bijodami būti nunuodyti, jie gerdavo po lašą nuodų. Nu, tai, kad imunitetai gautų? Imunitetai gautų. Tau reikia po truputėlį gerti šitą gėrimą ir paskui ten nieko nebebus. Vat kaip man, žinai, aš iš tikrųjų dėl energetiko nežinau, bet kava, tai aš atsigeriu kavos ir einu miegot vakarė.
Nu, man toks yra. Čia tavo superherojaus gali yra žmogos. Gal, ta prasme, gal, sapnas, gal sapnai būna tiesiog tokie tada. Jo, yeah. Bet dar prieš pradedam patį pokalį, mes tau turim dovanų. Mes tau norime atiduoti, kad neužmirštume, nes dažnai būna paskui podcast'o galėmės... Užmirštam ir nebeįduodam. Jūs jo. Iš tų įdomesnių esat geras. Jo, tai tau kroksai nuo mūsų remėjo. Aš nesu... Žinau, kad vaikštai žygis, kojytės pavarksa. Jo, aš nesu turėjęs kroksų. Rimtai. Rimtai, nesu turėjęs kroksų. Čia tikri kroksai? Čia tikri kroksai ir paskui dar galėsi, norėsi pasipuošti, yra įvairių džitbicų. Džitbicai va čia bus. Tai spėjau čia, kur reikia. Jo. Galėsim ir mes parinkti porą namus. Yra Svarovskio, yra. Yra blizgantis ir dar Lietuvos vėliava. Ir visą žemėlapis. Nu, šakės. Tai aš tikrai pasikuisiu jūsų tam šitam. Kažkam, bet yra faina. O kaip atskirt, pavyzdžiui, tikrus kroksus nuo netikrų? Gerai, visų pirma, tai yra... Įdėti sekoja, pajausti iš karto. Jo, nenuplyšta, tau labai greitai tas dirželis, kur yra. Šitas, ant šonų yra krokodilas nupieštas. Netikruose nėra, ne? Ne. Ten būna kokia chuinė nupiešta. Ir ant galo, vat, matai, dar yra tipo išraižda ir šiaip gaminti, manotas, Bosnijai Hercegovinai, jeigu neklystu. Būtinai turi būti, ne? Kažkas tokia. Made in Vietnam, šiaip rašyta. Fuck it. Tai mums didysis kroksas yra. Mes turim tokią stalą didžio kroksą, tai ten apačioj, tai jis yra Bosnijai pagamintas kažkodėl. Vieną kojais gal ten ėjo, su juo vaikščiojo. Jau tikriausiai pastebėjot, ant kiek buvo patenkintas svaras savo kroksais. Jeigu jūs norit savo kroksų, tai jūs lekėt kur? Jūs varote jau open24.lt arba fizinės open24.lt parduotuvės. Ten įsigysit savo mėgstamiausios kroksus. Ten galėsit įsigyti jos su kailiuku. Ten galėsit įsigyti klasikinius kroksus. Ten galėsit įsigyti įvairių spalvų, įvairių leidimo kroksų galėsit įsigyti. Jos galėsit pasipuošti įvairiais džitbicais. Panaudokit mūsų kodą, kuris yra PVS10 ir gausite papildomą nuolaidą savo kroksams. O kroksai teikia laimę ir džiaugsmą, teikia jos įsigysit arba jos kažkam padovanosit, tikrai nenusivilsit. Bam! Pagrindinis geras, čia tai labai geras šitas apibūdinimas. Žvejo netgi pavadinčiau turbūt pagal kamufliažą, žvejo. Aš nežvejoju, nemedžioju dar kol kas, bet turiu tokią svajonę kitais metais įsilaikyti medžiotojo biletą ir pradėti. Ne dėl to, kad jaučiau poreikį iš tikrųjų žvėrelius šaudyti ir ten man suteiktų tai didelį malonumą. Labai dėl keistų priežasčių aš su medžiotojais pasikalbu, jie taip, nu, sako, suprantam, Kai kurie iš mūsų irgi čia to atėjo. Aš labai noriu pažinti, aš labai daug laiko praleidžiu miške, Taip. Bet aš jo nepažįstu. Aš vaikštau, aš matau žvirelius iš toli kažkur, tai kažkokie, tai pavyzdžiui, Danielius ar Stirna. Man vienodė. Danielis, čia gyvūnas ar čia eina bičiuose? Čia gyvūnas yra toksai. Bungus vaikštai. Per sušautuvų guli. Čia Danielius ar Stirna. Tai va, aš nenorėčiau sumaišyti Danieliaus su Stirna, dėl to aš norėčiau išsilaikyti medžiotojo biletą, viską mokėti tvarkingai padaryti ir va tada su šitais kroksais pėtsekio, čia bus mano pėtsekio, kroksai, kad širnai nesupras, sakys, ne, čia tikrai ne žmogus. O tu gal galvoji tą daryti, kad valgau, ką nušaunu pats? Ne, aš noriu išmokti išdarinėti žvėrį. Aš, nu, kas žino, kaip gyvenimas gali pasisukti, ne, nu, toksai, man patinka iš gyvenimo visokie reikalai ir šiaip aš gyvenime, nežinau, noriu išmokti tokius ganėtinai kertinius svarbius dalykus, bet, pavyzdžiui, išdarinėti žvėrės aš nemoku. Aš galiu nuvištą, okay, viskas tvarkoja, bet ten kokį, nu, ten, žinai, ateitų apokalipsė, aš Taip. Pasigaunu užvėjų, pralenkiu užvėjų zuikį ir ten op, ir kas su juo toliau daryti, nu, kas galva. Šitie basic dalykai, jo, jie šiaip, nu, įdomu ir mokėti. Mes nebemokam, bet seniau visi mokėdavo tos dalykus daryti, nes gyvenime labai dažnai kaimuose reikėdavo tą daryti, pavyzdžiui, keulę ten pasipjauti ar dar ką nors. Tai keulės pjovime aš esu dalyvavęs ne vieną kartą, bet buvau per mažas, kad gaučiau kažkokį darbą tame apartos, kad stovėt su siaubu akyse ir žiūrėt, kaip tą paršą klikinti. Išsamčia, kaip geria po to, kad ir tolą. Būtinai, ta prasme, geriau kraują ir paskui iš pradžių kraują geri, paskui kraują verda ir daro iš jo kraujinę sriubą, irgi gauni paragaut. Nežinau, kai paskui gyvenime pasakė kažkas, kad tai yra žiauriai neskanu, baisu ir dar kas nors, man gal taip irgi pradėjo atrodyti, kad gal čia ir ne, o tada, kai vaikas, kaip sakant, kai visi geplinkų geria, tau duoda, tu geri. Nu tokia, aš neskanesnių sriubų esu valgęs gyvenime, pavyzdžiui, balta sriuba, ta... Pieniška? Pieniška su, šiaip man skanu, bet su žirneliais, kur būna.
šagės man su žaliais žirneliais. Aš čia mokyklų tokių sovietinių dalykas labiau. Nu taip, aš matai, aš iš tų laikų. Tas narglinės riba, kur yra... Ai, saldžiai nepatikdau. O, dar raziną įmeta. Matai. Ačiū, iki. Skirtumas tarp tavęs ir manęs yra tame, kad tau nepatinka dėl to, kad saldaus tu ir taip daug gauni. Ne, va, cukraus tau reikia, va, prašau, tau cukraus, va, tau Coca-Cola. O taip ten, kai nebūdavo nieko saldaus, nieko skanaus, man bučelis ant cukraus gabaliuko, žinai ko, kaip tas vadinasi, kad valerijono palašindavo, cukraus gabaliuko, ant gabalinio cukraus duodavo, tai būdavo kaip saldainis, nes saldainiai ganėtinai retai būdavo. Toks, žinai, nesiskūna, bet tiesiog toks gyvenimas. Tai ta sriuba, jinai būdavo kaip desertas, žinai, tu džiaugdavais, nes tai būdavo tau likduotas. Nu, bet tipo, pieniškas sriuba, tai aš žiauri mėgstu, man tiesiog, aš nesudraugauju su razinu, aš nesubrendau su jom ir aš jų nemėgstu ir man... Bet vyna geri. Ne. Ne, nu aš ir ne. Bet vynuogės valgai? Jo, jo. Nu, va, matai. Čia ne tas pats varai yra, čia nesąmonė yra. Čia va, aš nekenčiu šito palyginti, čia tas pats. Varškė mėgsti, ne, bet surelius valgai. Valgau, nes ne tas pats. Spranti, aš pavyzdžiui būdavo toks dalykas, kur... Forma kita. Forma kita ir skonis kitas, kur man jeigu paduodavo bandelę su razinom, tai aš išimdavau, bet dar turėdavau kokį perimetrą išimti aplink raziną, nes... Jinai sunkas tas palikęs bandelį ir aš bet negrėdau. Bet kas tau nepatingas? Skonis? Skonis. Aš tiesiog nemėgstu to skonio. O razinu, aišku, su tavim sunku diskutuoti apie razinų, reiškia. Bet įdomu, jos skirtingos nuo vynogės priklausomai skirtingo yra skonio aš razinos. Aš spėjau, kad turėtų būti skirtingo. Jo, taigi būna tam miksė, kai jūs reištais, ten kokius keturių rušių būna jos. Ten geltonas būna didesnės, yra tas mažas, tai kas būna labai... Šiaip reikėtų kada nors tau padaryti. Nežinai, kad kas nors padarytų pyragą su razinom, kur jų nesimatytų ir žiūrėti, iš tikrųjų mėgstu. Man padarė, aš kepenėlių taip nevalgau. Taip. Ir man vieną kartą padarė kepenėlės taip, kad aš nepajaučiau, kad kepenėlės. Realiai nepajaučiau. Mhm. Man netgi buvo skanu tai, ką aš valgiau. Ir man po pusvalandžio pasidarė blogą. Ir galvoju, kodėl man pasidarė blogą. Nes matyt, kad kažkokia taip pas mane atmetimo reakcija yra. Tai gal ir tau pasidarytų blogą, bet nu, įdomu būtų pabandyti. Įdomu. Žiūrėk, aš nekėjom apie ginklus, bet tu turi ginklą, ne? Tu esi vienintelis reperis, kuris turi ginklą jau. Jo, aš esu vienintelis tikras reperis, turiu džipą ir ginklus, ta prasme, normaliai. Ir neturiu auksinių žiedų, bet turiu sidabrinių, tiesa, retai užsidedu. Mhm. Bet jo, aš turiu ginklų taip, nes aš esu susijęs su kariuomenė ir šauliais žmogus, turiu teisę tos ginklus turėti ir netgi mėgstu juos turėti. Bet labiausiai mėgstu šaltus ginklus. Nu, va, šiaip, gyvenime pagal grožį, pagal estetiką, pagal tai, kas man yra va, toks mėliausia širdžiai, tai man labiausiai patinka... Peiliai? Peiliai, jo. Arčiausiai tavęs yra Iron Vitas, nes jis eksportuoja. Tai prasme, nu, palei reperių visą tą... Tai prasme, palei tikro reperio, kas yra, žinai, kad mes jėkaujame... O tikri reperiai sportuoja? Nu, turi būti užsikatelinę su ginklais. Nu, šiaip pažvelgus į dabartinius reperius, tai apskritai turbūt nelabai užsikatelinėje, ne? Mhm. Nu, tokie dabar nu, mes kalbam ir nelabai apie ginklus jau jie šnekantis. Tie laikai, kai mes buvom, ginklai taip, jie ten mėgdavo makaluotis tai ginklais ir kurti tą stereotipą, nuo kurio paskui mes patys kentėdavom. Bet kad jie ten labai daug sportuotų, tai... Nu, gal, bet aš, pavyzdžiui, atsimenu bent vieną užsienio klipą, kad čelkiai. 50 cento, gabalas. O ne? Nu, aš, sariukas, šitą reperį aš išpraleidau, nes jisai beje turbūt irgi neturintis ginklo buvo dėl to jį šaudė. Jeigu būtų turėjęs su savim, atrodo, gal nebūtų distantų. Mm-hmm. Bet gerai, žiūrėk, tas pats repo stereotipas, jis tiek iš Amerikos atėjo. Jo, jis atėjo iš Amerikos ir jis atėjo... Bet jis siekia to? Ne, matai, stereotipas yra toks daiktas, kurio siekti nereikia. Stereotipas yra tas daiktas, per kurį žmonės žiūri į tave. Ir jisai būna toks, kokį tie žmonės susidaro įvaizdį. Tas kas subkultūroje mirksta, auga, kūrė dar kažką, jis puikiai suvokia. Nu, ir mes Lietuvoje pradėję. Beje, labai geras pavyzdys buvo. Kai mes įrašėm savo pirmą albumą, vadinasi, jis tavo sielos vagis, ten iš vis toks anda. Mes čiučiu išnešiojau šį po visas leidybinės firmas, kurios tuo metu dar egzistavo. Ir po savaitės eidamas atgal susirinkti feedbacką, jie man sako, tai ką jūs ten sako su ta savo, reiškia,
muzika tų, kur čia dabar to žodžio sakyti negalima, žinai. Tu su ką jūs su tą muziką ten pasius tik tai ginklai, nogos bobos ir džipai, žinai. Tam albume nėra nieko, panašau, aš tiesiog suprantu, kad jie net neklausė to albumo, bet jie va tokio iškart stereotipiškai, tai ką jūs tai yra? Pats juokingiausias bairis, aš esu apie jį pasakojęs, kad lygiai po 2 metų, kai mes išėjo, išleidom jau gatvės lygą ir gavom neatsimenu, kurį pirmą, nes gavom abu ir Bravo ir Radio Centro geriausio debiutą. Tas pats žmogus stovėjo scenoje, spaudė man ranką ir reiškia, sakė, aš visada žinojau, kad iš jūsų kažkas gaus. Aš galvojau, aš tai noriu tai iškirs dabar čia, nesauginėme tyriai. Ir galvojau, būtų visai geras repo stereotipo patvirtinimas, jeigu jiems bumt jisai, bumt guli, žinai. O būtų, būčiau apšovęs, apdėjęs visus, man atrodo, visas skandalingas Lietuvos žvaigždės. Bet gal tokie dalykai, kaip pažiūrėjau, kad ten nepriemi iš karto, kaip atsisakė leisti albumą, gal tai kaip tik paskatino labiau kažkaip, nu, stengtis, kurti ir labiau kabintis tą visą? Ne, mes niekada, mūsų tikslas nebuvo tap žvaigždėm. Vat yra tas, aš pavyzdžiui, niekada gyvenime nenorėjau būti žvaigždė, bet aš labai norėjau groti savo muziką, jinai pas mane atsiradus tokia yra, aš esu intravertas, kaip atrodytų keistai, aš nemėgstu žmonių. Tai bet, mes visi tokia patys. Jo, bet aš, žinai, tu, nu, kaip sakant, puikiai su jais jaučiuosi, išmokau su jais bendrauti, man patinka, aš apie juos rašau dainas, aš patinka socialikai, bet geriausiai jaučiuosi vienas ir visa kita. Ir kaip visiems intravertam reikia surasti kelią, kaip iš savęs, kaip save valyti. Kaip reiškia, nu, nes negali visko laikyti, koks tu esi, atrodytų, lygiai tai ir nesu, nėra materialus daiktas, kuris tave ir tu storėjai nuo to, kad jie kažkas kaupėsi, bet tu iš tikrųjų tai sudėtingai nulaikai savyje viską, nes ne vien tik tai džiaugsmas, bet ir net ir tą patį džiaugsmą, jeigu jau begalę savyje laikyti ir suvokti ant galo, kad tik tau vienam jis buvo reikalingas, tai kam? Ta prasme, tai sprogdina. Tai va, tai muzika buvo tas kelias, kuris mane geriausiai išvalė. Aš niekada nebuvau standartinis reperis, kuris domėtųsi, vat, nežinau, mano laikmečiu, kai aš pradėjau repuoti ten prie Operhauso, buvo Hebra tokia, irgi ten viena iš tų repo dar tokių salelių. Ir pas jos buvo įprasta, kad tipo, jeigu tu reperis, turi 30 grupių išvardinti. Nu, va, tipo, tikras reperis turi išvardinti. Stojas panergės kur? Taip, tu turi išvardinti. Aš niekada negalėjau išvardinti 30, tai aš pagal juos niekada nebuvau normalus reperis, bet su manim jie skaitėsi dėl kitų priežasčių. Tai reiškia, tai toks aš niekada nebuvau, per daug nebuvau didžiulis repo žinovas, teoretikas, klausytojas, kas nors. Be abejo, klausau tą, ir dabar klausau tą muziką ir šiuolaikinį repą, paklausau, kad nepasiklys. Ir kad jeigu tu turi turėti nuomonę, kaip viskas yra. Tai va, tai, bet iš esmės man ta muzika buvo skirta ir atsirado mano gyvenime kaip geriausia mano paties savo saviraiškos būdas. Nes aš rašiau, o aš pradėjau ne nuo to, aš pradėjau nuo roko. Nuo roko, jo. Bet ten mažai teksto, man ten per mažai. Aš tada buvo repas kiek nori, ten tada, atsimenu, turiu draugų, ten Bendžius koks nors buvo ir yra, turbūt jis ir dabar dar kūrė, tiesiog ne Lietuvoje gyvena, tai gerai nesusipažinęs. Tai jis kaip pradėdavo ten 8 minučių gabalus varyti, ten toks dar kažką. Yeah. Tai supranti, kad tiem žmonėm, kuriem reikia išsikalbėti, o reperiais turbūt ir tampa žmonės tie, su kuriais vaikystėje mažai kas draugauja, jie turi milijardą neiškalbėtų žodžių, tai repas yra geriausias kelias. Tai... O Bendžius, tai čia iš brolių Bendžių? Ne. Nes yra visa istorija. Bendžius yra, tai čia atskirai istorija. Ne, Bendžius yra tokie pravardė, Banjoz, yra iš Zenito buvusio. Čia yra toksai, reiškia, bičas, paskui, kai Zenitas subrėjus, kaip solo atlikėjas grojo. Ten jie turėjo savo hebrą, konektas vadinosi, ten buvo daug. Vienu žodžiu, Lietuvoje reikalai ir dalykai visą laiką sukosi. Aš dievui tik tai muzikiniam. Bet dabar tu sakai tai, na, aišku, tu tą jautėjai irgi lygiai taip pat, kad per tą sukurtą tekstą tu atrandi tą auditoriją, kur tu ją klauso ir su jo relatinį. Ir jie, ar tada tuo metu galėdai taip pasakyti, tarkim, savo draugams? Kad ką, kad repuoju? Ne kad repuoju, bet kad muzika ir tie tekstai buvo iš tikrųjų toks kaip savęs, savo vidinių tų minčių, supratai, toks pateisinimas. Nieks niekada to dalyko tais laikais neklausė. Nu, šiaip neklausė, žinai, tų dalykų. Bet aš manau, kodėl poetai rašo eilės? Kodėl skulptoriai daro ne užsakymus, o žinai, ten... Jo, bet tu iš poeto tikėsi tos lyrinės emocijos.
Ir tu kaip ir all good, nes vis tiek atrodo tas repas buvo toks, žinai, ja, čia mes čia kieti, čia visa kita, čia emocijom, emocijom, ką aš, kas aš tau, tipo, kažkoks lopas, tipo, kad tipo, emocijom švaistausi. Ne, kažkaip nebūdavo tokių nei klausimų, nei atsakymų, nes vienas dalykas repas yra vienintelė muzika, kuri buvo tikra, tenai, ten iš tikrųjų, kad yra va tas toks, nežinau, pykščio tokio, žinai, nepykantos jėgos dar, bet jis toks ir buvo 90-tų gatvės. Tai čiagi ne feikas, čia ta prasme, iš tikrųjų, tu kiekvieną dieną eidamas į kiemą žinoji, kad greičiausiai reikės muštis, dėl ko nors. Nesvarbu, dėl savo svetimo, dėl girto praeivio, dėl lopo atvažiavusio su bambu, dėl kažko tai. Greičiausiai, arba bent jau gerai, žinai, ten jau paskui, kai visi žino, kas kaip mušasi, tai ne visada reikia muštis, užtenka pasakyti žodį, žinai, nieks nebenori, arba kaip tik nori, žinai. Tai ten visokia ta situacija gali būti, ir tie tekstai būdavo būtent apie tai, ir jeigu paėmus G&G tekstus, ten nėra kažkokių tai kosminių nesąmonių, ten yra arba kasdienybės atpasakojimas, arba kasdieninis vidinio jausmo atpasakojimas, koks nors ten, žinai, ten kokie žalia spalva, jį niekada neklysta. Tuo metu doleris atėjo, ta prasme, doleris buvo, kokie valiuta, kokie rubliai, niekam neįdomu tie rubliai, doleris buvo, viskas matuojama doleriais, tu viskas skaičiuoji doleriais, nors dolerio kaip valiutos, nu, oficialios tokios nėra. Ir ten mašinos kiek kainuoja, nežinau, būtai... Cigaretės netgi ten nesperki, ten kažkokias atvežtas užsienietiškas, ten kita kokia nors, nežinau, ten... O apie emociją, žinai, ten koks parūkyko, po to padarykė. Viskas ten tvarkoja. Bet jokingiausia, jokios žolės tuo metu nebuvo. Tas parūkyko, po to padarykė. Visi, jis ilgą laiką čia putėjų buvo toks gimnas Lietuvoje, netgi laikomas visokiausių, kas dūmais mėgojosi. Mes niekada neputėm žolės, žinai. Mes dabar čia yra apie tabaką, kai šneka paprasta, elementariausia, su kuriuo aš turėjau daug problemų gyvenime, bet susitvarkiau. Ten buvo jo minėjęs. Man labiausiai iš to tabako problemo patiko tai, jog tu visus savo, ne visus, bet tekstus rašydavai jam pakelį. Nu, taip. O paskui blogiausia būdavo, kad netyčia išmesdavo, arba kas nors kitas išmesdavo, kai tu išeini. Tipo, netvarka kažkokia mašina, pavyzdžiui, tavo mašinai primėtyta pakelių, kurie šiaip yra tušti, bet jie turi va tų užrašų ir kas nors įlipa į mašiną ir ten tu nueini nusipirti degalinę kavos kažkas, o čia šiukšlynas, žinai, padarysiu gerą darbą, o pasurinkai išmeta, tu aišku nepamastai, važiuoji toliau, atvažiuoji kažkur, tai galvoji, o čia palauk pratesimą su galu. O kas čia dabar, kur mano visi? Aha. Tai dabar galima, kad aš labai norėčiau pamatyti... Penamis, kuris rado, aš nekai, kuris tapo reperiui. Labai norėčiau pamatyti, kai atrodo. Turi dar išsaugusi, neturi? Ne, neturiu, žinok, bet galėsiu padaryti, pagaminti. Atrodys kaip originalas. Bet, palauk, apie Benamis buvau atsiminęs. Ai, ne, buvo kita istorija. Šiaip man kartai žavi žmonių paprastumas. Aiškiai, aš po to, kai aš jau nustojau rašyti ant pakelio, aš dar rašydavau, va ta, aš tikrai turiu originalė, tos būna ne kalendoriai, o stalo knygos tokios storos, viduje kalendorių storos. Tai aš va tokių turiu gal 7 pilnas prirašytas visokių vieno kito, aš ten paskui ką panaudoju išbraukiu. Ten ir tekstus rašydavau vietoje, visą kitą pagrindę aš į jas rašydavau. Ir visi žinojo, kad aš jas turiu. Ir vieną kartą vienas toks mano pažįstamas, muzikos kūrėjas, ten šiaip jis tokia, nežinau, pop muzika turbūt kūrė, bet kaip ir daugelis kūrėjų susidūrė matys su tekstų problemomis, sako, klausyk, galima, aš ateisiu su, reiškia, savo dainininkais, duok mum tas, mes galima tavo tas knygas pasiskolinti. Ok. Ta prasme, vat žinok, nežinau, ką atsakyti, dabar tiesiog nežinau. Galima, aš pas tave namo ateisiu, žinai, suvalgysiu šaldytuvą. Taip. Ir tai ne tai būtų. Čia, žinai, tai švenčiau galima, aš pas tave nežinau. Nežinau net ką. Tai tiesiog norėjo tavo sukurtų tekstų? Tiesiog, va, galima aš pasimsiu tavo tekstų, savo pasimsiu, wow. Žinai, pažiūrė, gal karasiu. Daug komikų rašo irgi į knygutės, pažiūrėjau, aš viską rašau ranką į knygutės. Ir ten paskaičius, jeigu tu nežinai konteksto, tu galbūt, kad čia nesveikia žmogus rašo. Nu, ten tavo mintis yra, tu nebaigi kartais minties, ten kažkokį bairį galvojus rašai, žinai, žodį ten tarkim būna. O į notesus, ne? Aš į notesus, ja, į notesus ir rašai. Čia kamera, ne? Tai naucai, va, pas mane čia naucai, čia ne šiaip naucai, kad aš senas žmogus ir neatsimenu nieko gyvenime. Aš tiesiog čia irgi yra va tie visi, va tos, okay. Tos idėjos, kurios čia suglausios. O galėtum parodyti, tarkim, ką tu užsirašau? Aš galiu parodyti, kokias, tarkim, kokias mintis bairių aš užsirašau? Nu, aš galiu paskaityti kažkokios, tai žinai. Taip, paskaityti labai iš kur įdomu. Nu, vat, žinai, aš rašau po...
aš kartais panaudoju vieną žodį. Iš viso to, aš tai nereiškia, kad aš čia kažką, žinai, pavyzdžiui, užsirašiau eilutę, tokie ir augom kietą kakčiai ir kietą kumščiai. Žinai, nu, tokių, man patinka žaidimai. Vat, kai tyli burnos kalba ginklai, žinai, tokie, vat, čia šių dienų aktualijom yra labai astrofizikai, klaustrofobikai, man tokie šaunas, žinai. Geras. Paskui, koks yra, paguldo ant menčių ir šiepiasi veidą gerų švenčių. Nu, tokių, aš paskui sudėliosiu, galbūt netgi, net nepažinsi, reiškia, viso to. O pačiam dabar tam... Taip, pasakau, vat, jeigu, tarkim, man kažkas pasakytų, kad čia, tarkim, yra nesvaro, o nu, kažkoks, nežinau, ten, tarkim, be konteksto, visiškai tu, ką žinau, kas čia gali būti, nu, ta prasme, čia gali būti visiškai, be, nu... Taip, taip, bet čia yra normalu, aš būtent iš tokių, tiesiog kartais, man patinka sukurti žodžius savo, kurių nėra, žinai, o ten, nežinau, ne dėl rimo, būna, kad žmonės dėl rimo, ten, pasako, kažkokia nesąmonė, minimas tai mėgdavo daryti. Bile ką, sušnekėt, kad tik tai rimas būtų. Aš tada jau geriau sukūriu žodį, kartais tas žodis šiaip iš esmės yra, pavyzdžiui, falatelistės. Taip. Yra jos, nu, žinai, moteris, kurios... Bet šiaip buvo minėję, tie... jūs šiaip mėgstat pakeisti ir mama nesąjagė šiaip žodžius per konsus. Nu, mes įsimėtat vieną kitą žodį. Ir... Jo, tai yra vienas dalykas, kad tu tai kartais darai, kad būtų geras gaipas su publika, kuri yra, tam tikroj vietoj, tu pamini tą vietą kontekste dainos, kuri nėra apie tą vietą, o kartais dėl savęs. Kartais, nemeluosiu, būna taip, kad tu tiesiog nugribauji, žinai, elementariai nugribauji, taip irgi man yra buvę, kad aš vienos dainos užgrojo, bet kitą tekstą pradėjau repuoti. Nu, kitos dainos tekstą pradėjau repuoti. Ir matau, hebra žvengia, žmonės taip žiūri, bet visi galvoja, kad čia, nu, tokie toks bairis, žinai. Ja. Ir aš pas to, nu, kaip sakai, aš parepuoju priedainės, ten kastetas parepuoja, paskui aš pasitaisau. Kas, kalbant apie šiaip tokią vieną istoriją prisiminiau, kalbant apie visokius žodžius vertimus ir nežinau, tai kažkada tau teko, jeigu prisimeni, nežinau prisiminti, buvo knygų mugiai, knygos heroinas, kaip autorius atvažiavęs. Ir Baržiosas, Melvinas Baržiosas. Ir mes ten dalyvavom, kaip dar moksleiviai važiavom, ir tu buvai tas, kuris vedėjai diskusiją su juo. O ne? Jo, kažkaip aš su juo draugau. Ir man kažkaip labai strigo vieną istoriją, kad jis ten kažką pradėjo pasakot, su ko tokį vaizdžiai nesutikai. Ir tu ten kažkaip pajokavai, truputį lietuviškai publikai, ir vertėjas viską pradėjo versti. Ką tu pajokavai iš jo, ir tu sakai tą vertėją, sakai, nebūtina visko versti. Ir aš paminu, nesu Marijas tokio išsigandusio žmogaus, dar vertėjas galvo, kad jo visas gyvenimas tikriausiai, nežinau, ten kažką apie narkotikus, ten kažką pasakai. Gali būt, bet aš jau nebeatsimenu iš tikrųjų, aš nebeatsimenu. Ten taip gavosi, kad tai buvo retas svečias, ne, visa kita. Ir nežinau, kodėl būtent man, aš nedžiubu anglų kalbą, aš vokiečių kalbą mokiausi, bet su juo bendravom, tiek, kiek jis buvo Lietuvoje, aš su juo draugavau, ta prasme, vaikščiojom visur, tašką, šnekėjomės, labai įdomus žmogus ir po šiai dienai mes dar visus rašom su gimtadienio pasveikinimais kažkokiais, bet tiesa, nebežinau, ar jis rašo. Be o šiaip pati... Tai kažkas buvo apie narkotikų temą, kad jis ten... Nu, heroinas ten knyga tokia. Jo, tai jis ten kažkaip labai ten pagitavo vos ne, kad ai, čia visi turi pabandyti bent kartą gyvenime narkotikų ir ten kažkaip tau nepatiko labai šitas, vat kažkaip... Man nepatinka ir dabar, aš nesu bandęs narkotikų apar žulės gyvenime ir nemanau, kad man jų reikėtų pabandyti. Man tas reikia pabandyti, nu tai ta prasme, aš dar jums galiu pavardinti krūvą dalykų, kurių galbūt reikia pabandyti tada gyvenime, žinai. Gal kad ir peršautų galvą vieną kartą reikia, žinai. Nereikia. Karą išgyvent, pavyzdžiui, nereikia, ta prasme, daug dievę, kad nereikėtų niekada gyventi ten smurtą kokį nors artimojo aplinko ir dar patyčias ten milžiniškas, ne tokias, kur dabar dažniausiai vadina patyčiom, bet rimtas patyčias, tokias kaip mes, nereikia jų tikrai nereikia, ta prasme, ir nėra čia ko galvoti, nes visi, kai sako, vieną kartą, jie visi galvoja, nu visi turi galvoje kažkokios teigiamas emocijas ir potyrius, bet atsiminkit, tas pabandymas jis visoks yra. Jo, gali taip pat sugadinti viską. Nu, bet mes irgi prieš narkotikus ir... Aš tik noriu pasitikrinti, ar tu vis dar nevartoji. Aš irgi nebandęs, esu nieko, nežinau, tai man... Ne, bet tai girdė, o su narkotikais buvo problemų šiaip siūlydavo?
Matai, kaip yra. Man labai anksti susiformavo mano požiūris į narkotikus. Dėl to, kai aš buvau pankas, kai mes ten sėdėdavom Vilniaus gatvėje ir dar ten visi tie reikalai, tai narkotikai jie egzistavo turbūt nuo žmonijos atsiradimo, ten nežinau, tu kažkaip žmonės vaigindavosi, atsipalaiduodavo. Tai jie irgi buvo, bet jie, kaip taisyklė, nu, aš nepamenu, žolės tokios nebūdavo, būdavo iš karto opiatai, aguona, ta prasme. Aguona buvo hebra, dalis hebros, nebūtinai tai būdavo pankai, tai, bet, žinot, alternatyvus, nežinau, jaunimas, nebūtinai paaugliai, užsaugę žmonės, ir jie iš tų aguonų virdavosi viską, kas ten iš jo išsivirdavo, ir visa tai būdavo uždyka. Tai nebūdavo kažkoks biznis, kažkoks tai gastas. Tu galėdavai tai daryti dėl to irgi dalinai tam tikrą kategoriją žmonių pasėdo. O man patikdavo kūrybingi žmonės ir kūrybiniai, bet kaip taisyklė, jie irgi ten, va, jie yra riziko zonoje. Ne, visi rašyti, žinom, ten alkoholizmas, ten tararara, visa kita. O aš kažkaip nepuoliau į jų erdvė tai, ką jie daro, bet stebėjau juos iš šono. Ir tada žiūrėdamas, žinai, kai tu ten 12 metų pamatai, kaip atrodo lomkės, kaip psichozės atrodo, kaip ten visi atchodai, tai tu galvoji, tai čia kaifas, čia tipo zeba, o tas, kas yra gerai, tai nesuteikia galimybės tau gerai bendrauti, gerai smagiai leisti laiką, tiesiog sėdė jie ten savo, jie, žinai. Nu, gal ten jam filmai rodo kokį nors, bet ta prasme gyvenimui, ką tai duoda. Aš toks, tas, ne. Toks pateisinimas kūrybai? Jo, žmonės daug ir įvairiai mėgsta teisinti, pateisinti savo silpnumus, žinai, šnekėdami, kad tai yra kūryba. Aš, sąžiningai, aš pats netgi specialiai esu bandęs, aš vartoju alkoholį, esu bandęs, reiškia, būdamas, reiškia, apsvaigęs nuo alkoholio, pabandyti rašyti, nu, nes tipo čia, kažkaip, nu, tuo metu gal kažkas ir rašėsi, bet ryte tai visada viską išmesdavo. Da. Nes, ta prasme, nebelieka metaforų, nebelieka to aštrumų, viskas subanalėja, ta prasme, tau tas tekstas atrodo gerai, nes bet ką tu parašai, normaliai, zeni, nes šiaip yra smagu vidinis kaip. Ir netekste guli kaifas, žinai, tai ir išmeti iš ryto. Ir perrašai normaliai, kad būtų, kad... O į seną tekstą gali žiūrėti dar? Nes ar kimūdo, kur vat, man mes į senas mintis savo žiūriu, galvoju, ne, šitas žmogus buvo blogas. Sunku yra tam tikri dalykai, va dabar, pavyzdžiui, mes, nežinau, galiu pasakoti, nepasakoti, dėl kovo mėnesio, čia mūsų koncertas didelis. Gali. Reiškia, Žalgirio arenoje mūsų ta galų gale tris kartą atidėta arena įvyks. Tai dabar reikia mokytis gatvės lygos albumą, man mintinai, nes ten pagrindė mano tekstai yra. Nu, daug mano labai, aš jo netiek daug, pavyzdžių jam iš tikrųjų. Ir tai yra dainos, kurių mes, kai kurių iš jų niekada negroja, aš jų nemoku. Niekada nemokėjau, reikia mokytis, dar yra kas blogai. Tuo metu buvo mano labai toksai intensyvusis mokytis repuoti laikotarpis, aš blogai repavau iš tikrųjų. Pats nesuvokdavau, kaip ten reikia pataikyti gerai tą ritmą. Toks ten viskas plaukė. Labai kietai skambėdavo, nes atrodo daug, kad aš tai darau specialiai. Bet ne specialiai, aš tai greičiausiai darydavau. Ir dabar man reikės pakartoti visą tą patį. Aš jau nebegaliu. Dabar aš pataikau ritmą, aš dabar žinau visą, nu, tokį jau turiu. Galų gali šiaip jau turiu savo išsikasęs, reiškia, kelią, savo flow, savo stilių, visą. Ir man dabar, kai reikės visą tai padaryti, aš nelaukiu to momento, kai man reikės mokytis. Aš esu vieną gabalą streetballo taip išsprendęs, aš jį perrašiau. Tiesiog perrašiau. Tai gali būt, gali taip nutikti, kad man teks perrašyti. Visą. Jį lieka tas pats, bet tu, žinai, kitas galūnės, nu, kitai perrašai tekstą, prasme palieki, bet žodžius, kaip įmanoma, daugiau palieki tokius pačius, bet jau gali būt, kad tai taps visai kitas žodis. Ir šiaip, tai pagalvojus, ta prasme, kai kurio gabalai yra 20 metų senumo, tai pasikeičia vis tiek ir požiūris, kai kažkiek tais ir subręsti kaip žmogus ir, nu, ta prasme, apskritai visą situaciją pasaulyje. Bet aš dabar galvoju, ar čia kardinaliai pas nors pas mane gyvenime pasikeitė nuo to, ką aš kalbėjau. Nežinau, ar kardinaliai, nors bent vienas, nu, bandau atsiminti kažkokį.
Visada buvo. Tos pačios vertybės, žinai. Į lindo, lindo. Ne, nu, į lindo, lindo pamanimo. Ką gyvenimas netoks? Aš su šitą dainą turiu istoriją, kai aš, aš pirmą kartą išgirdau, kai mano krikštatėvis dainavo, jie tiesiog ten kažką darydamas. Aha. Ir aš numarau tada į darželį dar atsiminu ir pradėjau dainuoti šitą dainą. Ir sako, auklėtė, sako, nedainuok šitos dainos geriau. Mano brolio vaikai dabar, sakė, nuvažiavę į... Ilsėtis, jie ten buvo vasarą Šventojo ar Palangoj, o jie nedicki yra, visai nedicki, ėjo gatvė ir repavo, jinai galvoja, kad tik seksas mano galvoja. Sakė, žmonės irgi keistai žiūrėjo, į tėvus. Reiškia, nu, bet... Bet buvo mačiai, su manė užsiminė šitą dalyką, jūs žiūri daug kartų sujungiat. Nes tarkim ateini jūsų konsos, ar ne, ir tu matai, kad... Su to pačiu džempiu, ar ne? Su pačiu džempu yra įvairių amžių žmonių. Taip, nes mes šnekam apie tas vertybės, va dėl to aš sakau, turbūt nieks ne per daug pasikeitė, mes šnekam apie tokius dalykus, kurie nesikeičia. Žmonės visada mylės, visada nekės, visada bučiuosis, visada mušis, visada kariaus ir visada, reiškia, gyvens taikoje. Visada ir visą tai kiekviename žmoguje vienu metu gyvena visą tai. Mhm. Tai, pavyzdžiui, tarkim, su to pačiu Vokiečių gatvė, su alum, ar požiūris, ne, nu, gal pasikeitė kažkas tenis, ar vis dar yra toks pat? Tai, matai, kaip yra, vėlgi, jau tada mes aiškinom ir mes buvom užsipulti, kaip, ir dabar man kartais primena, kad jūs propaguojat alaus gėrimą, žinai. Taip. Aš alų geriu, aš alų mėgstu, aš to neslėpiu, aš turiu teisę, aš saugęs žmogus ir reiškia, gal net norėčiau pats išmokti daryti alų ir jį daryti, bet tuo metu šita daina pasirodė ne kaip alaus gėrimo propaganda, bet kaip protestas prieš valdžios akivaizdų melą į tai, kad jie šnekėjo, kad alaus gėrimas daro neigiamą įtaką jaunimo ir dar kažkam tai, nes matyti geriamą alų, tai yra, prisiminkim, visose, jūs irgi keliavę pasaulį, visose pasaulio sostinėse ten studentyje sėdė ant laiptų, prie katedrų geria alų, nieks jokių problemų nemato viso to. Visa tai pas mus, jeigu būtų uždraustas alaus gėrimas, aš dar kažkaip būčiau tai supratęs. Bet, kai uždraudė gert savo alų ant soliuko, bet šalia Vokiečių gatvėj lauko kabakas ir tas pats alus geriamas ir visi vaikai mato, kaip jis yra geriamas. Tiesiog tu neperki pas juos, o taip. Turi savo. Ir tai yra draudžiama. Nedraudžiama pirkti jų alų ir gerti taip. Ir rodyti. Tai va tas nesusitikimas ir buvo, daina, aš vis tiek gersiu alus savo Vokiečių gatvėje, nes čia ir mūsų Vokiečių gatvė, čia tokia, žinai, tai yra žmonių vieta ir tame. Tai po to mesgi buvom uždrausti. Jo, Zokal uždraudė tau, ne? Jo, mus uždraudė, negalėdavo, mes ten groti renginiuose visokiuose, berods metus laiko jis mus reiškia. Laikė. Tai galbūt mums kažkokia tai ir nauda atnešėmės. Aha. Nors visą gyvenimą vadinti skandalingą grupę, man patikdavo tas skandalinga repo grupė. Žurnalistai sako, aš sakau, gerai, mėly žurnalistai, nu tai papasakot, kokie skandalai. Žiūri, bet jūs taip vadinat. Sakau, tai jūs taip ir vadinat. Aišku, yra buvę, ta prasme, yra. Taip, plat, pirmas koncertas, ne? Tavo, bet čia dar be G&G beros, ar ne? Kai buvo muštynės kažkokios įvyko. Ar ten, ten bendrašė Wikipedia berods, kad per savo pirmo tai koncą... Oi, tai čia, nu, aš dabar galvoju, gal ir pirmas mūsų koncas. Čia buvo dar pankrokas. Čia buvo pankrokas, čia Vievis 88. Čia tokia istorija, iš pirmų lūpų galiu, jeigu turit laiko. Oi, prašau, drąsiai. Ko turite tai, laikomės? Kai buvo... Tik labiau į mikrofoną tada paprašysiu. Tai kai buvo tie laikai ir tų koncertų... jaunas pankroko grupės, ypatingai tokios, kaip mes iš vis neturėdavo, tai pasirodyti oficialiuose renginiuose be šansų, kars nuo karto išlyzdavo kažkokie pankroko metalo grupė festivaliai, kurie būdavo, atsiprašau, su atgimimu, jie vis reiškia, vis dažniau pasirodydavo. Taip sakant, tuo metu atgimimo dar jokio nebuvo, bet nu, vis tiek laisvėjo viskas. Nu ir kažkaip tai kažkas sugalvojo padaryti pankroko ir metalo grupių festivalį Vievyje. 88 metai. Nu jau bendrai, tai čia jau sąjūdžio metai. Reiškia tokie, kažkas tai. Nu ir įsivaizduokit, kad nežinau, aš nežinau, kas organizavo šitą. Aš nežinau, kas buvo. Žinau, kad mus pakvietė. Greičiausiai Benjaminas Januševičius, mūsų grupės galva, reiškia, dėl to tarėsi. Mes atvažiuojam ryte į Vievį.
Vievis, įsivaizduokim, postsovietinė erdvė, čia ta prasme yra toks nedidelis Vilniaus priemestis, kuris gyvena pagal savo taisyklės, kaip ir visi miesteliai, kurie yra nedideli. Ten visi visus pažįsta, visi visus žino, reiškia, viskas ten sudėliota. Ir staiga iškrinta ten 300 orkų. Tokių Mordoras ateina į jų akimis žvelgiant, ten juodi ten su kažkokiais metalais, šukuosenos, viskas ten, nu, čia nežinau, kaip Minas Tirita užpultų, žinai, orkų armiją. Ir mes ateinam, reiškia, anksti rytą atvažiuojam, ten pastatyta daržinė iš lentų, tiesiog sukalta tokia didelė, iš tikrųjų didelė, kaip, nežinau, kad didį įsivaizduota, kaip vikingų seriale, tas pagrindinis namas toks, nu didelė. Taip. Ten, kad tilptų hebros ir prasėda repeticijos. Aišku, tais laikais, nu, nepalyginamai, kaip sakant, tai, kas buvo priimta, kas galima, ką negalima, tai yra, nieks neskaičiavo paaugliai, ten nepaaugliai, kiek metų tau ne metų. Punkrokas, ten metalas, reiškia, nieks nemeluosim, bet alus tai būdavo normalus dalykas ir staiga ten ryto 12 valandą atveža sunkvežimį alaus. Jį parduod, žinai, prie mūsų to. Nu tai taip, tas sunkvežimį neliko iš karto. Žinai, op, ten hebra, nes būdavo įprasta dėžėm, žinai, nesvarbu, kad tu tas dėžės niekada neįveiksi, bet dėžėm, okei. Okay. Vyksta sunčekas, prieš mus groja grupė Spiu, tokia buvo, nu, stovi bosistas. Jis, viskas, ką jis geba daryti, tai jis stovėt tik tai ant scenos. Okay. Jam užkabina bos ant kaklo, jis nuo to svorio krenta nuo scenos. Reiškia, nes jis, mes jį velkam dviese, paėmė už pazastų, velkam iš to kiemo į kažkokio žmogaus paprastą, nu, kadangi vievis tai nuosavinamai. Į kiemą prie šulinio žmonės užsidarinėja langinės, užsirkinėja duris, nes jų tiesiog mes nesiklasim. Jo, mes atvarom ten, užsukam kyberą vandens, pilam ant galvos, antrą, trečią, jis atsiga... Nu, vienu žodžiu. Va tokie reikalai. Ateina, po pietų ateina vietinė hebra. Jau dar neprasidėjo koncas, bet jau visi ruošėsi, jau atsisaunčekino. Ateina vietinė hebra, ten kaip aš dabar bijau sumeluot, bet tuo metu ten depešistai jie tokie buvo. Iškiai, nu, tokie pas jos vyruojantį buvo. Ir jie atėjo, sako, žiūrėkit, mes jūsų neliečiam, jūs mūsų neliečiam. Viskas gerai. Su rankom spaudė, pasirašė kontraktus. Taip, nu, bet ten su pirmais užėjusiai, žinai, nes ten jėjo, ten troba visas tovi hebra, žinai. Okei, okay. Tai atgrojo auka, paskui jinai buvo turbo reanimacija vadinasi. Labai gera grupė. Jo, labai gera grupė. Aš labai mėgau jų gabalą, dar liko nenugertas butelis, net pats į koncertą grodavau tokį remiksą. Tai auka, tada erkė maišė atgrojo ir tada mes depresiją atgrojom. Ir mum būnant ant scenos, reiškia begrojant, kadangi aš stoju ant scenos, matau, kaip atsidaro gale duris, įbėga vietinis ten tas, va tas, kuris tarėsi, vienas ar dviese, ir kažkaip ar tyčia, ar netyčia, bet jis krenta ir užkrenta ant kažkieno instrumentų padėtų. Ant nuderintų gitarų atremtų, jisai blam, ten viskas blam. Automatiškai kažkas sega jam į liulį, iš karto, ta prasme, sega į liulį, ten kaip gaisras, žinai, išdžiuvusia miške. Viskas, koncas jau ten... užgestą, nustoja grot visi. Aš išbėgu į kiemą, kiemėjau vyksta šokiai, ten su kardais visais įmanomais būdais. Okei, aš atgal žiūriu jau ten vidu irgi. Tais laikais labai instrumentai būdavo brangus dalykas. Nu, nieks jų ne, kaip sakant, o būgnai apskritai čia iš kur ten alternatyvos vaikam turėt būgnus kažką. Ir į tą koncertą savo būgnus, neatsimenu kokia, bet kažkai grupė buvo, nu, kaip sakant, pastačius savo būgnus. Yeah. Aš pats mačiau, kaip tą būgną kažką man galvos. Wow, okay. Nu, ten va, taip va. Paskui atvažiavo šitą gaisrinę. Jungė šlangą, pradėjo visus. Taip, mašin grupė. Buvo labai geras, žinai, mušasi vienas metalistas su ten su vienu vietiniu. Gaisininkas pribėgas pradėjo kažkaip tai gavosi, kad kampas toks, kad tą metalistą, žinai, iš tos šlangos čiušlėt. Tas metė tą vietinį, suko, gaisininkas smaugė. Tas šlangą raitosi ant žemės, nu ten vežuot. Ten tokia fantasmagorija. Dabar pasakoja, atrodo, nu neįmanomi dalykai šiais laikais. O tada, kai tie bispridėlo laikai, viskas, nu ten visi, muštynės ten pasimušim, esmė, kad reikia trauktis, nes milicija pradeda važiuoti, viskas atvažiuoja, jau reikia ir metėm dūmus atsitraukinėjom. Aš bėgu, paskui mane bėga toks milicininkas, Vievė geležinkelio stoti. Jis toks storas ir jis visko toliau, aš vis atsisku, jis
raudonas vis labiau ir galvoju, kas bus, jeigu jis numirs. Žinai, nu gaus, pavyzdžiui, infarktą žmogus, žinai, mane apkaltins žudimo, ar neapkaltins. Ir galvoju, nu ir vat su tokiam mintim įbėgau, o tais laikais traukiniai būdavo, trumpo maršruto traukiniai buvo kaip troleibusai, kurį jūs nežinau, ar matėt, kur taip čik-čik garmoškai užsidaro. Okay. Ir jie lygiai taip pat. Tipo, tas, aš įbėgau, tas pribėgo čik-čik ir užsidarė. Aš jam parodžiau faką, antrą, trečią, penktą kartą. Na, čia kaip filmo scenarijus jau užsidaro. Ir mes jau kažkas, kas subėgė, žinai, kas nespėjo to traukinį, jie atsitraukinėjo savais keliais, rodė paskui per keliai mašiną žmonės, tokius šlapius metalistus pagautus. Nes vienas, pavyzdžiui, šoko iš kaziolo, tai vadinama, nu, uazikai tie gaz 66 ir gaz 68. Mes jos kaziolais vadindavom, ta prasme, užėjais, nu, lietuviškai. Tai vienas, pavyzdžiui, tiesiog važiavo jį vežė į nuovadą, jis atsidarė duris šoko. Tai pažįstu, nes mačiau jį paskui apdaužytą. Jo net neėmė jį. Tai važiuojame į Vilnių ir jau prieš Vilnių visiems tokia mintis. Hebra, bet tai Vilniui mūsų lauks. Logiška, ne? Greičiausiai, davai, mes galvojom, čiukai, atsidarėm langus, žmonės, vaikus ten prie savęs glaudžia. Atsidarėm langus, kad jeigu įvažiuojame peroną, stabdo, matom, kad yra šokam, žinai. Kad ten gali pro šalį traukinys važiuoti kitais bėgiais. Nu, negalvojom mes tokius dalykus. Bet nebuvo nieko, nieks mūsų negaudė, nelaukė. Atvažiavom, išėjom. Tai va toks buvo nuotykis. Geras. Man čia labai primena, kai mes kalbinom, tikriausiai, žinai, Storą iš Pietų ketvirtos. Taip. Tai, kur jisai knygą parašė, ten buvo daug tokių istorijų, būtent kaip ten traukiniai, ten sėdėdavo, bėgdavo nuo kažko. Tai jis labai man primena tos vat, laikus būtent. Nes jie kaip futbolo fanai, ultros, tai dažnai tai darydavo. Aš beje buvau Pietų ketvirtoje irgi tam tikrą laiką, bet aš mano Pietų ketvirtos karjera baigėsi su Sovietų Sąjungos subirėjimu. Aš jau, kai Sovietų jau aiškiai, Lietuva tapo laisva, aš jau futbolas man iškrito iš gyvenimo. Pasis netgi sindikato, nežinau, kieno yra lyriksai, kad būna, kad ultra komanda palaiko suvėdamas. Taip, taip. Kur yra tokių užuomenų į... Taip, ir mums tas buvo labai, labai smagus momentas, kad pavyzdžiui, mes paskutiniai sugrojom Žalgirio stadione. Taip netyčia gavosi ir tai buvo toks epic iš vis koncertas, kurį mes... Tai buvo gimtadienis. Eilinis mūsų gimtadienis, bet tuo metu jau buvo pradėtas griauti stadionas, biškiai nukramtytas jau šonas. Mes paprašėm Avulio, kad leistų, ar ne? Kad leistų mums dar sugroti. Gimtadienį patys, čia buvo mūsų koncas, nemokamas, galvojom, padarom taip, kad paskelbsim tik pat, tik mūsų geriausia, nu ten keli šimtai žmonių ateis, žiauriai faina, patys įsinomavo mažą sceną, patys pjovėm žolę, ten tas stirnas vaikėm. Pilnas stirnų, žinai, man šiaip buvo, žinai, aš ilgai nebuvęs, ten viduje užeino, o stadione, ten miškelis, ta prasme, taip. Ten jau nebe žolė, o krūmynai, ta prasme, ir ten stirnos išbėgo, ir paskutinį, ir buvo man labai gražus momentas, kadangi ten labai daug žmonių atėjo, ten apie 6000 bendroji sumo atėjo žmonių, iš jų dalis nepateko į stadioną, žinai, nemokamą koncą, nebe telpino ir kadangi avarinis, tai mes, nu, labai. Tai man buvo gražu, kad mes grojam, o pietų ketvirta, dabartinė turbūt, nu, arba tuo metu, va čia prieš kažkiek tai metų, jie nuėjo į pietų ketvirtos tribūną, stovėjo tenai, žinai, nu, ir, tipo, ir toks, ir nuotraukos, ir aš mačiau pasidarę, Hebra paskutinį, kai aš pats paskui nuėjau iš tikrųjų po konso, ir nusifotinau pietų ketvirtoje dėl savęs. Man buvo toks labai gražu, kad vat, jie tokią paskutinę pagarbą atidavė. Bet tai, žinai, 6000 žmonių, aš tažiūrėjau, neįsivaizduoju, kaip reikia... Subūr, aišku, jūs irgi nesitikėjot. Ne, nesitikėjom. Be šiandien, be jokių socialinių tinklų, be nieko, kaip taip žmonės susirinko? Ne, su socialiniais tinklais, čia ta prasme, čiagi dabartiniai laikai, čia toksai, nežinau, kiek čia. 6 metai. 6 metai atgal. Bet, tai, ar... bet čia labai staigiai, čia mes paskelbėm iš vakarėse, kad kitą dieną darysim. Ir tikrai mes, čia yra 2014 metai, tik su sakant. Ai, jau tai 8 metai. Prie, jo, 8 metai. Aš dėl ko tai žinau, dėl to, kad paskui atsimenu, buvo rusų. Rusijos, ta prasme, SMI rašė apie lietuvių, reiškia, iš neigiamos pusės lietuvių patriotų grupės pasirodymą, nes čia 14 Taip. Metai Ukraina, mes palaikom Ukrainą ir čia tipo, kad mes čia rengėm kažkas su vėliavos koncertai, kad čia mes... Bet kad liktais 2016 rašo. 2016, ne? Nes aš galvoju, nes aš jau buvau Vilniuje, aš pamenu, kad aš pramiegojau kažkaip jis... 2016. Yeah. Man žinai, koks dar buvo labai gražus to momento. Aš, kai neturėdavau, kai aš buvau pietų ketvirtoje ir neturėdavau pinigų biletam, aš lipdavau, ieškodavau mes per tvorą perlipt. Nu, tokie visokie bairiai galioja. Ir aš einu į tą mūsų koncertą.
Mes ir ten pasiruošėm viską ir aš paskui išėjau kažkur tai ir valgyti nusipirkti. Nu, ateisiu prieš grajų, gal šiaip prasivaikščiot, prieš koncą man reikia pabūti su savim. Reiškia, ir aš einu ir matau, kaip Hebra lipa tvarom, žinai, ir galvoju, jie į mūsų koncą lipa. Šakės, žinai, man tai buvo kažkoks stebuklas. Galvoju, kad, nu, gal tu ir, vat jau, kaip ir galėjau ir numirti, nes gyvenime jau matėjai tam tikrus dalykus. Yra tas jausmas, yra karts nuo karto tas jausmas, areno aš esu, kai mes grojom, arenose, kai būna tam tikri gabalai, emocingi visą kitą, bet kai yra labai daug žmonių, kai yra tam tikra atmosfera, tu stovi, tu supranti, kad tu biš nežemėsi. Mm-hmm. Nu toks, čia nepapasakosi. Koks vat, labiausiai tavo koncas buvo įsimintinas? Man labai sudėtinga pasakyti, nes nežinau, aš neturiu tokios fainos atminties kaip pas Kastetą, žinai. Aha. Jis ten, jie sėdi su mama nedviesa ir šneka apie mūsų, žinai, užkulisinius kažkokius bairius, taip. Korkė ten. Aš vapšinė nesimenu, kur tie korko buvo koncertai. Nu, aš vieną labiausiai pamenu, tai čia buvo Gargžduos ir buvo Gargždų, mano atsiegu neklystų gimtadienis. Ir tada kaip niekad, aš pamenu, žiauriai daug slėnį susirinko žmonių. Dar pamenu, kaip fotkę pasidarėt ir tada buvo toks, aplamai toks labai festo vaibas. Toks buvo labai keista ir labai daug, labai daug. Jeigu pamatyčiau nuotrauką, žinai, aš prisiminčiau dar ką nors, kai jie pasako, va, be Kasteto knyga turne, kurią jis parašė, tai yra, nu, ta prasme, visas tas istorijas mes matėm gyvai, niekam čia nepaslaptis yra. Tai vat, aš paskui tą knygą skaitydamas labai daug ką atsiminiau, ką aš jau pats būdavau pamiršę, žinai, kad pas mus būdavo tokių bairių, aišku. Bet šiaip pas jūsų bifų nebūdavo, ar ne, kaip pradėjot? Buvo tas vienas, kur buvai minėjęs, kad jūs, kai jūs pasirašėt su bomba, ar ne? Taip. Ir tada pradėjo aplinkui kitos repo grupės, kaip pyk, sako, viskas parsidavėt nu, ir grosit su žasais. Ne repo grupės, sakykime, nes repo grupių buvo labai nedaug. Nu, sakykime, ir jos. Alternatyvusis pasaulis. Tuo metu nesiskirsite alternatyvą grubiai į repą, ne repą, būdavo šiaip alternatyva ir popsa, žinai. Jo, tada buvo vienas sunkiausių arba labiausiai man, nu, nežinau, mane užgrūdinusių iš gyvenimo gyvenime. Tai kai tave apkaltina geri draugai į lygioj vietoj, kad jo, kad tu dabar viskas, jeigu pasirašai kontraktą, tai tu dabar grosi su Mango, Picasso, žasais ir tavo dainos bus cepelinų lyga, žinai. Taip. Ir tu žinai, kad taip nėra. Bet tu nieko negali įrodyti, nes gali sakyti, kad taip nėra, nu kas tavim tik Ir tu supranti, tik laikas tai gali parodyti. Tai vat išgyventi tas 3 metus yra labai sunku, nes tu esi žmogus, tu turi jausmus, tai tave žeidžia, tai tau skauda, iš tikrųjų labai viskas, bet išmoksti nebeskaityti komentarų, tam tikra prasme, kad ne iš pradžių, nes labai pyksti ant tų žmonių pradžioje vidui, o paskui iš esmės jie visi paskui vėl tampa tavo draugais. Ir jeigu aš būčiau, nežinau, kerštingas arba durnas, tai aš nešiočiau stapykti ant jų, ką jie yra tuo metu pasakę. Bet praėjo laikas, mes nepatapom popso pasaulio dalim ir viskas grįžo į savo vagas. Ir mes puikiai draugavom su tais žmonėmis. Bet jeigu aš būčiau, žinai, užsižaidęs, kad va, ką tu atsimeni, ką tu šneki, tai aš turbūt nesikalbėčiau su daug žmonių pasaulyje. Bet to kaina yra, kad aš tai turėjau išlaikyti savį. Man buvo sunku, man skaudėjo tikrai labai. Man šiaip buvo keista, ar tipo žasai buvo popsinės? Žasai buvo ta grupė, kuri pradėjo, nu, kaip ir sakykim, vieni iš repa, ne, pradėjo grot, bet pradžioje jie mum atrodė kaip tie, kurie, na, aišku, ten daug labai plagiato toj visai muzikoj, bet nesvarbu, mes visi semplodavom, visi ten darydavom, ką galėjom, bet iš esmės mes galvojom, kad tai bus repo pasaulio dalis. Paskui išleidžia albumą, kuris yra Regio, paskui išleidžia, kuris yra... Tu supranti, kad jie... Tiesiog į trendą eina kažkokį. Jo, jie tiesiog eina į trendą ir istoriniai išliekamoji verti, kaip grupės yra niekinė, ir supranti, kad tai nėra... Ta, kaip žmonės, viskas puikiai, viskas fainai, ta prasme, aš pažįstu daugelį jų asmeniškai, viskas yra gerai, aš suprantu, tai buvo tiesiog verslas, tai yra buvo jų verslas, o mes buvom tiesiog muzikantai. Bet jie man tokie būdavo, tokie, kur, nu, tarkim, jūs būdavot vienaip kieti man, nu, kaip, tarkim, kaip vaikų, kaip augliui, taip. O jie būdavo taip kitaip, jie tokie taip primestavo, kad yra rock'n'rollas, žiūrėdavo jos, va čia tie tai jau crazy yra. Tėlikas sudaužė. Nu, aš iš tikrųjų visą gyvenimą, jeigu kalbant apie rock'n'rollas buvo Marius Mikutavičius. Aha. Jis visada buvo rock'n'rollas. Aš jį pažinojau, kadangi jis mokėsi mokykloje, nu, aš atėjau į mokyklą, kurioje jis mokėsi.
mane išmetė iš vienos mokyklos ir aš radau kitą mokyklą, tik tai tą, jis tuo metu ten mokės, jis buvo vyresnis, jie turėjo grupę Bowie ir buvo rockeriai tikrai, nu, tokie, visos mergos mokykloje buvo įsimylėjusios jį, net ir mano tuometinė draugė turbūt buvo įsimylėjusios, bet jisai buvo iš tų bičių, kurie nelabai tai kreipdavo dėmesį, nu, jis nebuvo toks, kur esu, toksais, bet tam irgi jo yra žavisys. Man iš tikrųjų Markos labai patinka tekstai, aš labai mėgstu Mikutavičius. Mano nuomonės yra geriausias songwriteris Lietuvoj, ta prasme, man asmeniškai. Nu gerai. Taip, tik tais mikrofonai, man reikia eiti jau, žinok. Žinok, man čia skambina. Ne, yra, aš tikrai sutinku, kad Marka, Jeva Narkutė man labai patinka. Aš, pavyzdžiui, atradau Domantą Razauską, Darių Žvirblį, Atiką, reiškia, vat, man, aš klausausi, man stebuklingai rašo. O kažkada aš gyvenime, nu, ta prasme, Andrius Mamontovas ankstyvojo kūryboje labiau. Nebe dabar, ta prasme, šnekam apie ankstyvą foje laikus ir Andriaus Mamontovo ne paskutinius ten 5 metus, žinai, kai užsižaidė tam tikram rate savo, bet, nu, su visa pagarba jam, bet pradžioje, kai aš pats rašydavau, tai buvo irgi labai stiprios grupės tekstiškai, kaip ir dabar, beje, Biksai, Kardiofonas, Antis, Mamontovas, nu, čia buvo tas, Lietuva, vat tokie jinai. Ir aš kai pradėjau rašyti, aš klausydavau jų, rašiau, ir galvojau, kad šūdą aš čia rašau, iš tikrųjų, neįdomiai, čia nieks nesigauna, bet mano tikslas visada buvo parašyti geriau negu jie. Okay. Ir buvo net geriau negu Mamontovas buvo tokia, nes man labai buvo momentas, kai labai patiko jo dainos. Bet tau būdo piktant jų, ar tu būdo piktant labiau? Ne, man visiškai nebūdavo pikta, aš kaip tik labai žavėjausi, kad jie geba taip kitai rašyti, galvoju, iš kur, nu, vat dabar man užduoda tas klausimas, iš kur tos mintis galvoja, iš kur tu sugalvoji tokius dalykus. Taip. Žinai, nežinau, iš kur, vat ir jis turbūt nežinojo, bet klausytis ir galvot, kaip čia taip sugalvoti, ta prasme, vat tokios temos, žinai, dar kažkas, tai fainai, taip apie pabidalinant. Ir taip atsiranda, jeigu tu esi tikras ir tu ieškai, tu atrandi metaforas, atrandi, kad kaip, nu, Bet žinai, iš savęs vis tiek viskas eina, čia tas, kur man kartais būna, gerai, šiandieniniai reperiai, ar ne, yra jūsų buvo laikų problemos, šiandien atrodo yra kitos problemos, ir atrodo, ten nėra problemos, tai yra problemos, kad aš gerai gyvenu. Yra problemos, kad aš gerai gyvenu. Ir toks... Bet kaip ten geri laikai sukuria silpnus žmonės ir jo, paskui... Ir tas visas ratas. Ir paskui ratas apsisuks, žinai, jo. Mes dabar matom, kad pasaulis toks biški ant ribos stovintis dar kažkur tai, jokiais būdais nelinkiu ir tikiuosi, kad viskas taip, bet galbūt žmonės bent iš esmės susimastys, arba bet kažkokia prasme vis tiek tas bus toksai susipurtimas ir susikratimas. Taip, kiekvienam laikmečiui savo problemos, bet vėlgi... Jeigu mes kalbam apie kūrybą, tai nesvarbu, koks yra. Čia yra tavo požiūris į tavo kūrybę. Man sako, seniuk, žinai, supranti, čia toks stilius. Čia nereikia. O kodėl, aš tada sakau, o kodėl tu, va tavo stilius toks, galbūt paviršutinis, galbūt apie auksinius dantis ką, bet tu kitų kampų į tai pažiūrėk. Tu įdomiau padaryti, tave labiau klausys. Ta prasme, kodėl tu orientuojas, kad tavo... Klausytojas turi turėti labai mažą IQ, žinai. Turint tokis, kad tavo, tu sužavėk tą žmogų, kuris neklausė niekada repo ir skaito šiuolaikinį repo niektauzom, tu sugebėk jį sužavėti dėl to, kad padaryk tokį gabalą, kuris klausys, sakys, klausyk, žiūrėk, čia, oho, geras, žinai, tai čia naudoja, čia tas kažkas. Tu parodi, kad tu esi, kad tu turi kažkokį žodyną, kad tu turi mentalą, kad tu turi dalykus, kad tu gebi Matai, ką tu sakai, yra sunkiau. Taip, bet jeigu tu nori būti, nu, kaip sakant, rimtai vertinamas, ir jeigu tu nori iš tikrųjų įeiti į istoriją, tu turi kurti... išliekamą istorinę vertę turinčią muziką. Tu manai, sindikatas įėjo į istoriją? Aš manau, kad mes įėjom į istoriją. Šiaip, nu, taip gal tuštybiškai skamba, bet manau, kad mes įėjom į istoriją. Pralaužėt? Netgi. Ką pralaužėt? Netgi. Yra tokia Lietuvos roko istorija. Knyga išleidė. Ir ten yra ta grupė depresija įdėta, kuri nieko nėra padarius. Įskyrus dalyvavimą tose muštinėse, žinai, 88 metais. Ir dar gal vieną koncertą. Bet įrašyta. Ir sako, o, matėj, ten. O, tai mes kažkada, žinai, dabar tai gal visi gyvi viskas tvarkoja, bet kada nors mus labai rimtai vertins. Va, buvo grupelė, kažką darė. O kad ten net albumo neišleido, mes nei vieno dar kažką, tai
Tai nieks, aišku, ne, tiesiog sakys, kad neišliko. Yeah. Mes čia prieš keletą metų, gal truputį temą nukreipiant, šitoje studijoje esam turėję tokią, šiek tokią diskusiją su vienu svečiu, kad apie patį, apie svarą, kad svaras per daug yra, kaip žmogus, ta prasme, visur. Jis yra viskas viename. Kad, žodžiu, buvo tokia mintis, kad tu negali būti ir reperis, ir šeimos vyras, šeimos žmogus. Taip. Ir kaip tau pavyksta sutalpinti visą tą į savo vieną asmenį? Tai aš gal, matot kaip yra, aš sutinku iš esmės su tokiu pasakymu, kad tu negali vieną subinę apšokti 10 balių. Aš sutinku, kad taip yra. Bet čia kai mes šnekam apie kažkokį personažą, kuris tipo apšokinėja vieną subinę, specialiai daro valingus veiksmus ir vaidina kažkokį tai dalyką, kad apšokinėja 10 balių. Bet jeigu mes paimtume ir kalbėtume dabar visai kitų kampų ir vat apie kiekvieną savo gyvenimą. Ne? Ir tai yra, aš negaliu būti geriausias 10 balių, bet gal aš to ir nenoriu. Aš tiesiog noriu įdomiai gyventi. Aš noriu gyventi taip, kaip man patinka. Ir jeigu mane domina daryti tą, aš tą ir darau. Aš neturiu užduoties kiekvienoje srityje tapti geriausiu. Man tai net neįdomu. Aš tiesiog noriu kelt savo gyvenimo kokybę ir kuo daugiau laimę suteikti savo viduje. Galbūt aš visiškai paviršu, aš ledo ritulys mano gyvenime. Tik aš buvau geras žaidėjas. Niekada aš nebuvau geras žaidėjas, jeigu 33 metų užsėdėti pačiūžas. Tu niekada netapsi. Yeah. Bet jis suteikė man tiek džiaugsmo ir laimės, net ir tam lygyje, kuriame žaidžiau. Taip, taip. Net ir tas gebėjimas reiškia per rimtas varžybas vienai kitai minutei leisti geriem pailsėti ir nepraleisti įvarčio per tą laiką, kol tu būni ant ledo, jau nekalbant treniruotis ten mėgėjų čempionatos, kur tu jau pats gali kažką tai padaryti. Aiškia, tai suteikia man, aš netapau gerų ledo ritulininkų, bet laimės mano gyvenime ledo ritulys, oho, kiek atnešė. Ir reiškia, pats didžiausias ir pats svarbiausias mano sporto pasiekimas yra Lietuvos aukščiausios lygos sidabro medalio, reiškia, aš esu laimėjęs sidabro medalį. Ir kai man kas nors sako, seniu, kai kas nors ne man, o kai kas nors sako, man ten 30 metų, man per vėlų kažką pradėti. Seniuk sako, tikrai ne per vėlų. Aš, pavyzdžiui, pernai pradėjau imtynės 25 būdamas, 26. Ir man atrodo, kad per vėlai yra. Nu, ta prasme, kad aš mečiau, nes man atrodo, kad aš jau tipo, per senas esu pradėti. Jo, jeigu tu nori eiti į olimpiadą profesionaliai, taip. Bet jeigu tu jauti malonumą iš imtynių, arba jeigu nori laikyti įgūdį, kad šiaip imtynės yra vienas kiečiausių kovos menų ir vienas labiausiai panaudojamų ir dažniausiai visos muštinės gatvės baigiasi ant grindų. Tai imtynininkai turi visada čia, tai vat palaikyta forma, viską, tai fantastiška. Aš, pavyzdžiui, gailiuosi, kad prie visų kovos menų, kuriuos aš tik nesu perėjęs gyvenime, aš niekada nebuvau prisilietęs prie imtynių. Vat nesu. Ir, o dabar vėlgi ant tiek užsipildę savo meniu to, kas man patinka, kad kaip ir norėčiau, bet tiesiog neturiu laiką, vadinasi, nepakankamai norėčiau eiti imtinės, žinai, kažką tai. Jo, tie maži dalykai labai padeda, ypač apie ledo ritulį kalbant irgi. Aš žinau, kad aš nebūsiu geras žaidėjas, bet aš man aukščiausiai, ką aš galiu pasiekti ir pasiekiau, tai tą stiklą turėti vietoj grotų. Žinai, čia yra aukščiausiai NHL, kiek aš galiu būti. Ir tas suteikia tą tokį, kur eik, čia gerai yra. Ir man to užtenka. Aš turiu aukštesnį levelį. Žinai, kad pagal taisyklės nuo 40 metų gali nebedėti jokio stiklo. Taip, tu jau gali. Ir tu nieko nebesidedi, žinai, ir tu nesisaugai, seniuk, nes Darius Kasparaitis ten, žinai, atvažiavęs, niekada nesideda stiklo. Jis net, manot, nebesisega šalmais, tiesiog jį pasikelia, taip matos laiko, ką pakramto, o ne neužsideda tiesiog. Taip. Nu, bet žinai, Conor, jis yra ant tiek kietas, tu esi matęs tą kadrą, kai reiškia tą, nežinau, kaip lietuviškai vadinasi, tas smūgis, šilčiokas, tai vadinamasis, kai jam tiesiai nosį pataiko ritulys, jo, ten buvo, jis dar žaidė už sovietų rinktinę, reiškia, jis įsivaizdu, bet tai ne mūsų smūgiai, ten pro aukščiausias levelis pasaulyje, jis gauna tą smūgį tiesiai nosį, žinai, taip. Ir nieko, nu ką jis ten, nu, aš sulaužėm nosį, ten kažką, visa kita, bet... Man labai patinka per čempą, kur du žmonės minimum dengia, neduoda net erdvės jam gaut šaibos. Tai su juo taip, o jeigu matei kitus šempus, pavyzdžiui, aš niekada nepamiršiu, kai
zubrų, ta prasme, mm-hmm. keturiese laiko, penkiese kartais visa komanda. Ir, pavyzdžiui, kai jau jis prasiveržė, tada tiesiog jau viską metė spjovė į baudas už rankų laiko, o jis toliau čiuožė, žinai. Būna, mm-hmm. esu regbi matęs tokių kadrų, yeah. kur bėga bičas ir velkas iš paskos du, tai ledo rytulius zubrų mes matęs. O Dainius irgi, beje, labai, nu toks man ypatingas autoritetas, labai mm-hmm. labai išsilavinęs žmogus, ta prasme, nu, toks labai labai man palikęs didžiulį įspūdį Dainiaus yra bendravimas, teko pažįsto aš ir Dariu ir Dainiu, tai labai džiaugiuosi, kad būtent ledo ritulys, ta sporto šoka, kur aš visai vaikystę norėjau žaisti, bet nieks mano rate nežaidė, nieks, neturėjau jokio šanso ir kaip man pasisekė tos 10 metų, aš nebežaidžiu, jo nebėra, galbūt ten kažkada mėgėjiškai nueisiu, tikiuosi kažką padaryti, bet vat tie 10 metų buvo stebuklingi, man šiaip labai patinka ta kultūra, bent jau Vilniuje esant. Ar labai ledo ritulys Lietuvoje, kur nėra finansavimo, žinai, bet kaip padaro čempus, pilna žmonių, tai žmonėms įdomu yra. Ir iš kur žiauri įdomus sportas yra. Nu, šiaip ir rodo rezultatą, žinai, kas svarbiausia, nėra taip, kad nėra rezultato. Ten kovoja normaliai ir tu matai, kaip kovoja. Tas yra, kaip sakėte, kultūra, nu, tai patys tokį pangstai, nu, tokį sukuria, tokį, žinai, kaip ir alternatyvą, bet ir biškį pop, tokia, kur, ta prasme, nu, labai tai, įdomi šono yra stebėti. Nereikia apsimetinėti. Tai hockey punks ir buvo sukurta pradžioje, kaip sakant, komanda tam, kad... Pasimuštait, ne? Bet buvo ne, šitas ne, ne, buvo... ne kad pasimuštait, o kad parodyti ledo rytulį žmonėm, kad daryt... Mm-hmm. Marketinginius žingsnius. Tai, pavyzdžiui, mes žaidžiame ten buvo vienas pirmųjų, tokių buvo Lietuvos rinktinė, tikrai važiavo į čempionatą pasaulio eilinį, tai prieš tai buvo kadros, ne kadros, Rotušės aikštė, išlietas ledas ir žaidėm kašę ant ledo. A, jie, buvo. Ir tipo kašės ant ledo ir tą rodė, tą kašę ant ledo rodė, ta prasme, ir Amerikoje, ir daug kur tokius reportažus, kad va, žiūrėkit, čia ledo rytulininkai, čia rinktinė nacionalinė, toks bairis ir aišku, ten būtinai turėjo būti kaip šolio elementas ir pasilūptenai biškį kažką, nu bet ten viskas labai tokiam gražiam lygmenį, paskui dar visokiausių marketinginių žingsnių ta komanda darė, kad reiškia atkreipti dėmesį į ledo rytulį, o paskui mes tiesiog užsidavėm savo klausimą, kas toliau. Mm-hmm. O toliau būtų žiauriai faina pažaisti ledo rytulį iš tikrųjų. Ir iš tos visos hebros labai atsisijojo su laiku, bet buvo tas, nežinau, dešimtmetis, kuris reiškia hockey punks mėgėjų komanda. Ir dabar man, kaip sakant, jau mėgėjų komandos nežinau, ar yra hockey punks, gal nelabai. Pocai dabar... dar turėtų būti galbūt. Nu, bet čia pocai. Nu, prasme, punkai, daugelis punkų žaidžia Fenikse dabar. Jo. Tiesiog. Tai va, bet ta komanda, jinai nedingo. Tu matai, kad man... Aš jaučiu didelę garbę prisidėti prie atsiradimo komandos, kuri dabar kiekvienais metais žaidžia finale. Mm-hmm. Ta prasme, kur yra profesionali, gera, normali, tikra komanda, kur žaidžia ledo rytulininkai, kur aukščiausias levelis, Lietuvos Taip. Aukščiausias levelis, kurio žmonės žaidžia rinktinėje, žinai, nu va, ir tu va, galvoji, vėl galėjai kažkaip prisidėti prie istorijos, kažką padaryti iš savęs, ko pasiekoje vis tiek mažytė dalylytė to tavo darbo yra šiandieniniam rezultatė. Taip, čia visiškai labai draugiškai reklamuojant, ketvirtadienį beje, 27 dieną bus Hockey Punks susitiks su Kaunu? Su Kaunu. Ir bus geras varžybos. Turėsime, nuo aš čia bus žiauri fainai ir kviečiu visus sudaryti. Jo, būtinai, aš ateičiau irgi, bet nebūsiu laisvas tuo metu, nes aš jau trečią kartą negaliu ateiti, nes dubliuojasi renginiai. Ir šiaip, aš kiek žinau, tu turi istoriją su ledo rytuliu ir dingusią šviesą, kai buvai labai labai supykęs ant varžovų. Yra tokia interneto fronė. Yra, tokia, yra, o jinai aprašyta yra kažkur? Tai? Ne, bet tavo kolegos yra papasakoję, biškai. Jo, Ledo rytulys visada pasižymėjo tuo, kad koks, reiškia, kiti bičai visą laiką laikosi tam tikrų garbingų taisyklių. Nu, yra tas dalykas, nu, at, kaip regbyje yra ten tas trečias kelinys, ane, kur ten po varžybų vaivaro alaus, jie visi išgert ledo rytulį irgi. Tu gali susimušt su priešininku, tu gali ten apsidaužyti, tu gali apsivardžiuoti, tu gali susistumdyti, tu gali ką nori daryti ant ledo, bet nulipus nuo ledo visą tai yra ledo. Reiškia, ir visada yra tos rankos paduodamos ledo rytulį, kas nėra. Krepšininkai nepaduoda komanda prieš komandą. Tai yra toksai, nu, pagarbos ženklas priešininkui. Ir man visą laiką ypatingai oponuodavo tos garbės taisyklių paisimas. Ir buvo tokia situacija, mes žaidėm su Juodupė, berods, čia yra Lietuvos čempionatas, aukščiausia lyga. Ir, reiškia,
buvo taip, kad tai buvo svarbios rungtynės. Jos tikrai buvo labai daug lemiančios. Ir buvo momentas, kai mes galėjom, nu, mes kaip ir pirmavom, bet tais laikais dar būt, nors ir dabar, man atrodo, kokioje arenoje žaidi, už tą areną atsako ta komanda. Su, nu, mm-hmm. apie viską, ta prasme, šnekant. Ir gavosi taip, kad ten dingo elektra trumpam. Nu, nebuvo jos ten 5 minutės ir kiek laiko. Yeah. Bet, reiškia, priešininko komanda, kad atsiradus elektrai viskam, galėjo išeiti į aikštelį ir žaisti toliau, bet jie pasirinko būdą, jie turėjo tokią teisę pagal reglamentą, mm-hmm. kadangi ten tęsėsi ilgiau negu kažkiek tai, jie galėjo pasakyti, kad mes neįsim į aikštelį žaisti. Ir jie neėjo. Ir ta prasme, okay. ir mums skaitė pralaimėjimą, kaip techninį pralaimėjimą dėl, ne, dėl arenos, reiškia, netikimo. Bet čia yra, čia, ne, čia ta prasme, ne ledo ritulys. Yeah. Aš tada... Daug ką pasakiau, tiem pažįstamėm, aš juos pažinojau, žinai, iš tos hebros ir jie normalūs vyrai būdavo viskas, bet kartais galvau, aš jau ir tada pasakiau, jūs man, sakau, medaliai yra svarbu, yra, reiškia, vieta yra svarbu, bet pagarba, draugystė ir vieno tikslo, reiškia, vienos kultūros sklaida yra svarbiau. Yeah. Ir jūs dabar, reiškia, va, dėl kažkokio tai taško, žinai, va, taip va elgėtės, atėjo žmonės žiūrėti, ledo ritulį, įrenginį, vaikai, visi ten, dar kažkas, tai gal galia šiaip vyrai, nu tai kėti, nu tai žaidžiam ir sužaisim ir bus rezultatas, dar kažkas tai. O jūs, tipo, naudojatės to, kad lemputė užgeso, mm-hmm. nu aš ten pasakiau. O esi buvęs profesionaliausia važybos ten aukštesnės lygos, ne Lietuvos, ne KHL'e, dar kažkur? Nu, aš pasaulio čempionatus važinėjęs esu, yeah. tik tai, nu... Kai, jo, taigi Vilniuje žaidė kažkada KHL'as. Buvo varžybos padarytos, jo. Mes tai važiavome į Latviją tada, pamanu. Nu, teisingai, Rygos Dinamo. Taip. Tai tenai. Turbūt, kad tiek. Aš labai norėčiau NHL'ą pamatyti gyvenime. Jo, aš ir labai aš niekada nebuvau Amerikoje. Ir vienintelis būdas, manau, kad man pamatyti yra tai, kai jie daro tas Open'ą Skandinavijoje. Mm-hmm. Kažkur tai vis... Čia tas pats kaip su NFL'u, manau, Anglijai žaidžia. Jo, tai irgi vienintelis būdas tikriausiai lengviausiai europiečiai pamatyti. Taip. Neskrinat į Ameriką. Gal kitais metais, žinai. Jo. Kažkada. O kaip manai, nustosi repuoti? Ne, nenustosiu. Aš kol kas neradau nieko labiau mane išvalančio negu repas. Net nelabai įsivaizduoju, kas galėtų, nes man reikia daug žodžių, kad būtų, žinai, tai mm-hmm. kas, nu, kokia dar yra, koks dar nėra tokio dalyko. Podcast'o daryti irgi, kai dabar visi darom Lietuvoje, tai mes... Bet iš dalies kaip ir darai, nedarai Patreon'e, ar ne? Nu, bet aš nerepuoju tengi. Nu, nerepuoju, bet podcast'as turiu menį. Nu, jis, Patreon'as, mano Patreon'as yra toks kitoks truputėlį. Negu daugelis, arba aš taip naiviai manau, kad aš iškėliau savo užduotį, vat, ką aš galiu padaryti kitaip negu visi. Uh-huh. Nes visi deda video medžiagą, kalbina svečius, visą kitą tai aš irgi darau, uh-huh. bet mano galbūt labiau orientuotas į kažkokį pilietiškumą, patriotiškumą, karybą, dar visokius tokius dalykus, bet tikrai neatsisakau, neatsisakau malonumo kada nors gyvenime, vat, kad ir jūs pamatyti, ne, ir šnekėtis apie jum neįprastus dalykus mm-hmm. pas mus arba įprastus dalykus, bet iš esmės mano pagrindinis arkliukas, kurį aš sugalvojau, tai yra bendruomenės kūrimas, kuris už ekrano man nelabai kūrėsi. Aš sugalvojau, kad privaloma tvarka bent kartą į mėnesį Patreonas turi eiti žygį. Mm-hmm. Žygį gali patys įvairiausiai. Pradžioje mes eidavom tik, taip prasme, kad mes gyvai susitiktume. Kad jie su manim susitiktų, aš su jais, kad mes patirtume nuotykius, kad, nu, taip komandos kūrėsi. Reiškia, ir dabar, o sekantį savaitgalį laukia mūsų žygis. Šio mėnesio žygis, tai kartai mėnesį toksai. Ir karts nuo karto aš dar turiu krūvą dalykų, kuriuos, nu, ten, pavyzdžiui, pakvieti pasportuoti kartu, kažkaip pabėgioti aplink ežerus, mm-hmm. dar kažką. Aš galvoju, atšils orai, sakyt, hebra, davai varom, ten šeštainį kašį pažaist, ten fulę pažaist. Yeah. Grinai tokie. Čia ir dabar. Gali, negali, žinai. Gesvaro sektą kūrės. Nu, tokia, ne, tai yra bendruomenė, kuri paremta gerų žmonių. Ir iš tikrųjų, ten labai, nu, faina, hebra. Aš sąžiningai buvo pas mane tokie sviravimai, gal jau tiek to jau su to Patreonu. Nu, ta prasme, laikas, dar kas nors. Bet kai aš juos pažinau per keletą žygių, man tai yra pagrindinė priežastis darbuotis toliau. Aš juos matau, man ta, ir atsiranda toks... Pavyzdžiui, pradžioje buvo tik žygiai. Dabar tik žygio, galvoju, maža. Reikia susigalvoti kažkaip kitaip. Tada
tada sugalvojau, kad darom orientacinį žygį. Ok, sudėliojau trasą, bet daugelis žmonių nemoka orientuotis pagal žemėlapį ir kompasą. Tai pasidarom pamoką, kadangi turiu gerą bičiulystę su broliais aitvarais, Lietuvos specialių operacijų pajėgų Hebra. Tu pažįsti aitvarus? Gali parodyti, kaip atrodo jie. Gali visiems parodyti, kaip jie atrodo. Tai reiškia, mano prašymą atvažiavo Hebra iš jų, reiškia, pravedė mokymus, o po to Hebra tiesiog fainai praleido laiką. Tai nebuvo nei sudėtingas žygis. Mes niekada nesiorientuojam į tokį, žinai, kad va, vienas taps kietas, visi kiti, žinai, žaizdoti. Viskas yra įveikiami, viskas padaroma, viskas viena kitam padedant. Tai va, dabar šį savaitgalį mes einam į žygį, kuris pasibaigs išgyvenimo stovyklos mokslų, tenai įrengimų, dar kažkur ir nakvynė miške. Taip. Tikiuosi ir žinau, kad ne vienam iš tų žmonių, kurie ten eis, tai bus pirmas kartas. Miegot žiemą ne troboj, ne palapiniai. Ta prasme, niekur kartais jiem irgi atrodo, kad čia kažkokia... O čia nuo kelinto tėra Patreon'e gali žmonės tai daryti? Nu, bet... Nuo pat pirmo, ar ne? Nuo pat pirmo. Okei. Okay. Aš taip ir neišmokau daryti komerciją. Jo, čia toks... Jo, karyba tavo gyvenimo ar aplamai visą šitas užima labai didelį gyvenimą, ne? Nu, daug, taip. Jo. Pagrindinis veikla, turbūt pagrindinė veikla. Mums būna, tarkim, kartais keista, kai mes sužinom, kad mūsų klausosi tam tikri žmonės, kurie atrodo, wow, jis mūsų klausosi, žinai. O tarkim, kai va, kariškiai spėjo irgi klausosi tavo dainų. Taip. Ar ne, tarkim, kokio aukšto rango, nežinau, įvairūs kariai klausos tau keista yra pačiam, ne, kai tarkim pasako, o, tai pažiūri kietai. Nebe keista, iš tikrųjų. Nebe keista, nes kai tu pamatai trečios kartos šeimos atstovą savo koncerte, nuo to laiko tu jau niekom nebesistebi, žinai. Okay. O ypač, žinai, kalbant apie kariškius, mesgi 2013 metais Afganistane buvom, grojom. Ta prasme, tuo metu, kai mūsų paprašė vėlgi pas tuos pačius, reiškia, taip. Pas tą pačią Vahebrą. Ir kai pas mus atėjo ir sako, žiūrėkit, kviečia nuskrist pagrot. Varom? Jokio draudimo nėra, jeigu kas nors atsitinka, ta prasme, tai yra jūsų bėdos, visiškai, viskas, bet yra geri vyrai, kaip reiškia, varom. Čia kaip pasiklausai, tarkim, kai komikai pasirodo, Jokiluski ir sako, yra baimė, žinai, sako, yra tokia baimė, kad siek ten visi yra rimti, tie bairiai galbūt nesuais dar kažkas ir labai šiltai priema, kokia būna atmosfera, kaip skiriasi stipriai? Čia apie kariškius tu kalbėjai? Jo, kai tarkim, jiems turi pasirodyti. Yra, su kariškiais yra keletą niuansų. Reikia visą laiką juos žiūrėti. Žiūrint, kur tu pasirodai, jie visada į tave žiūrės gerai. Jie visada tave, reiškia, gerbs ir džiaugsis, kad tu atvarėjai. Vien dėl to, kad tu atvarėjai tai padaryt. Yra tik tai niuansas. Tai yra uniforma ir yra tam tikras... Jie nėra civiliai žmonės, tai pas jos net tokios paprastos taisyklės. Reiškia, uniforma, vieta, vadai, ne hierarchija. Nu, tu negali ten rock'n'rollint. Tai, pavyzdžiui, kai mes buvom pietuose, tai atėjom irgi prasideda koncas. Nu, jie taip stovi, nesėdi. Aišku, galėjo sėdėti, bet stovi. Stovi, žiūri ir tokia, bet tokia ramuma stovi, minti, žinai, mes vieną, gabalą, kitą, trečią, penktą. Ir tada vadas išėjo, jau, sako, žiūrėkit, Hebra, laisvai. Ką jūs čia, sako, žiūrėkit, atvarė Hebra. Jo. Ir mes čia jiem atrodom tokie, nu, žinant, kad ta Hebra apskritai yra tokia, nu, tokia. Tai, o, ir tada prasidėjo koncertas. Nes jis labai panašiai, paminėkime Malinauskas, pasakė burtininkas, iliuzionistas. Jisai darė... VSD tam. Jo, VSD, ten sakė, ten paskui buvo irgi kaip ir aitvarų, toks kaip ir bendras kariškių. Ir sako, jiems irgi pasakė, sako, jie turi labai aiškę tvarką. Tipo, visi vienodai ploja. Tarsime, tik tais prasidėjo kažkoks ir toks palaikymas, visi garsiai ploja, viskas sako, net buvo keista. Tokia yra tvarka pas jų. Jo, tai tas plojimas, bet vėlgi, aš galiu sąžininkai pasakyti, jeigu tu nepatinki, kad ką tu darai, tai nieks tau tenai ir neplos. Yra gal sunkiau susitaikyti su tuo, kad, nu, pavyzdžiui, mes įpratę, kad mūsų koncertė ne tik mum plotų, bet ir judėtų, ne, nes toks visa kita. Tai jeigu tu groji kažkokiam oficialiam renginį, tai jie nešoka. Jie ploja, jie viską, bet jie nešoka. Jie su formom, jie negali. Jie elementariai to daryti negali. Ir mes tai suvokiam. Ir bet tiesiog labai keistai atrodo. Ne? Tas koncertas toksai, kai tau ploja, visi, žinai, ten dar galvojo, dar gėlė man atneškai. Bet viskas yra fainai ir suprantama.
Bet tai gerai, vis tiek fanarto gaunat, ne iš Kariškių. Tai iš Kariškių aš esu gavęs fanarto. Gaunam to fanarto, bet didžiąją daugumą turbūt fanarto sudėliota pas mamanę. Yra, mm-hmm. Arba pas Doncevą gal kažkiek tai, nes pas jį ir šitie apdovanojimai yra. Aš vieną apdovanojimą turbūt net, šiaip turbūt pas kažkokį žmogų pasaulyje jis yra, nes mes taip gerai atsimenu atšventėm, kad ir kitą rytą nieks nežinojo, kur jis yra ir daugiau jo niekas nematė. Manau, kažkas parsinešė namo sindikato apdovanojimą. Tai jeigu klausot, jeigu turi, tai būtų smagu, kad gražintumėt. Aš kažkada taip ne medijos, nu, kaip sakant, ne radijos ir ne YouTube'o, O socialinių tinklų pagalbą prašiau, kad man buvo labai brangi ledo ritulio maikė. Mm-hmm. Viena pirmųjų, kurias gavau dovanų, Šarūnas Kuliešius padovanojo savo rinktinės maikę, tuo metu jis dar žaidė rinktinį, ten man buvo tokie dž. Ir aš grojau konce, iš tikrųjų neatsimenu kuriam, bet tokiam dideliam konce ten lauke. Ir kaip ten rengiesi, nusirengi maikės, ten tai aš nusiemiau ir iš šone yra metalinės tos rankenos scenos tiesiog konstrukcijos ir aš ją pasidėjau šone. Ir mes ten šknėjo, pusantros valandos atgrojo, atsisku, nėra. Ta prasme, man buvo taip gaila, kad aš net oficialiai, žinai, mm-hmm. Šiuo sakau, hebra, nepykit, aš, nu, ta prasme, bet labai norėčiau, kad tai nežinau, kas buvo ją paėmęs. Matyt, gal biškį nenorėjo pasirodyti, kas taip. Tai atėjęs į kokį punk treniruotę, akro leide buvo palikta maikė, taip pasako, okay. Šitau atnešė. Aha. Ačiū, žinai, tai nežinau, kaip kas. Bet smagu, bet kad grįžo, žinai. Jo, smagu, kad grįžo. O su drabužiai žino tą istoriją apie vasaros terasą pas mus. Yra toks kasmetinis vasaros terasos koncas. Čia yra, mes visą grojom, kai mus kviečia, o čia yra tai, ką mes darom vieną kartą metuose patys. Ir ten buvo tokia buvo istorija. Aš turėjau pilką džempą, tokį labai eko, labai man jis patiko, labai fainas, toks labai kažką tai. Ir man tai būna, šauna karts nuo karto vidurį konso, pagautas gaipo, aš čiuk nusiemiau ir mečiau žmonės, žinai. Man labai gaila buvo. Galit gražinti. Bet man labai daug yra taip kartu buvę, aš esu labai daug gerų daiktų išmėtęs. Man patinka, nes aš kaip ir nedėviu tai, kas man nepatinka, tada metu ir man gaila. Bet kaip be būtų, reiškia, aš išmečiau tą mėgstinį ir viskas, tam paliudėjau savo laisvų laikų ir viskas. Kitais metais, va, prie vasaros terasą, reiškia per konsą, man bičas, tas, kuris, nu, paskui aš jau tas pats, jis man atmetė tą mėgstinį. Ir mes taip 4 metus žaidėm. Ir dabar jisai yra pas jį, bet jisai jau vat, šiais metais nebuvo. Tai aš tikiuosi, iš tikrųjų, tas mėgstinis yra nesvarbu. Aš tikiuosi, kad su juo yra viskas gerai. Taip. Gal jisai užsienį kažkur išvykęs, gal jis negalėjo atvykti tą dieną į vasaros terasą, gal maža kas. Tikiuosi, kad su juo yra viskas gerai. Ir aš labai tikiuosi, kad šitas reiškia mūsų tradicijus, jis dar kažkada tai pasikartos ir prasitęs. Wow, gerai. Čia toks perinamasis svaro mėgstinis, žinai. Nu toks. O pas mane labai daug tradicijų. Labai, labai. Aš mėgstu, va, tie visi lipimai kalną. Taip. Nu, aš susikūriu jos lygiai vietoj, nes... Vat, kai mes vėl grįžtam prie to pačio, ar galima visame kame, aš nenoriu būti geriausias visame kame. Aš noriu tiesiog įdomiai ir smagiai savo viduje gyventi. Ir tam būtų įdomiau, kartais mes, žinot, kokie žmonių yra didžiausia bėda, jie užaugę nustoja žaisti. Tai yra pati didžiausia klaida. Mhm. Jie tada pasensta, būdami 30-ties. Jie tada įsideda į ribas, kad aš to negaliu daryti, nes aš jau per seną, man ta čia, tai kaip tai atrodo. Ne, nėra iš vis jokių dalykų. Mm-hmm. Ir va tas galbūt vakarietiškas pasaulis, jis labiau leidžia išlaisvėti ir dar ką nors. Ir tas taisyklės, tu pačias įdomiausias gali susikurti, kokias tik tai nori. Nu, dabar, reiškia, dar paprastai, tokia trobelė, reiškia, yra. Atsirado trobelė, kurią norisi pasistatyti pačiam. Tai tą trobelę aš pavadinau 10 akmenų. Namais. Mhm. Kodėl 10 akmenų namais? Dėl to, kad aš sugalvojau tokią, man labai patinka, aš nemoku, aš jau apšė nestatybioras, nieko nesuprantu, bet aš visko išmoksiu ir padarysiu, nes aš taip noriu. Šitubės, kur indai mokina, žinai? Kur? Taip, šiaip jie, žiūriu, turkai, indai, kur daro, bet jie, nu, padaro taip, visai gerų dalykų. Kur su pagaliu atstato ten Taj Mahalą, žinai, tipo kažkurio amžiaus. Tai, ir man patinka iš akmenų, pavyzdžiui, aš noriu vartų. Kažkada tai bus vis tiek vartai įvažiavimo, ne, tai aš noriu, kad akmeninis būtų, noriu, kad namo šonai būtų akmeniniai, noriu tam tikrų akmeninių
Nu, kažkokių, nežinau, ten šašlykų kepimo, žinai, taip. Vietos. Ar dar kažkokio ar prie tvenkinio kažkokio pakmenot kažką. Ir aš sugalvojau, kad dabar bus tokia taisyklė, kad kiekvieną kartą, kiekvienas žmogus atvažiuodamas tenai į svečius, net ir aš pats atvažiuodamas, reiškia, aš turiu atvežti 10 akmenų. Jie gali būti smiltelės dydžio, jie gali neužimti kiek vietos, jie gali tilpti visi vienam delne. Jie gali būti tokie, žinai, nesvarbu, tu pats renkiesi, kokius akmenis atvežti. Bet tu turi atvažiuodamas prie, va, ten yra vieta tokia padaryta, tu tiesiog žolė, pieva, reiškia, ir ten meti tos akmenys. Meti kada nors, aš tiesiog iš tų akmenų man mažiau rinkt laukose reikės, aš juos visus įmūrysiu, ir tai irgi taps ir tradicija, ir gražus to žestas, ne, čia žmonės sunešė viskas, nu, idėjo savo kažkokią tai darbą, tai, nu... Tai vėlgi, gimsta istorijos. Savicką reikia pasikviesti, kad atneštų gerų akmenų didelių atstumtų. Aš beveličiau kitus stiprius žmonės savo gyvenime. Mes irgi. Kažkaip tai beveličiau ne tiek to jau. Šitas nurašomas jau. O su Savicku buvo istorija. Man yra tekę būti su jo projekte tokiam tikrų vyrų. Ir čia kariuomenės yra tokia, kariuomenės reklamos buvo tokia laida, jinai buvo iš tikrųjų rimtai ten, mes labai rimtai judėjom, tikrai pavargdavom, tikrai buvo labai rimti nuotykiai ir visa kita. Vienas iš buvo kaip ir pirmosios pagalbos pratybas, nu ten, nu, eini, bum, kontaktas, bum, sužeistas. Nu reikia nešti, nu kas nešti, ta prasme, mes, žydrūnai, žinai, jisai opa užsimeta žmogų, jisai eina. Tas yra kaip kūdikis, žinai, kaip Bjornas būna įsistatą. Jis toks, nu, jis užsimetė žmogų ir mum ten visai nemažai reikėjo eiti. Ir paskui vakare jisai sėdi, sako, žiūrėkit, Hebrite, aš, sako, tikrai turiu daug jėgos, aš galiu daug pakelt. Bet aš negaliu, sako, 10 km su juo nuėti. Jie neįpraja, žinai. Sako, man čia ne tas biškis, žinai. Mums atrodė, žinai, kad užsimėti ir varai. Aš gal dar apie patį tą patriotiškumą norėjau, bet nes man labai įdomu, kada jis pas tave atsirado, nes dabar jis, nu, man to, kad jis progresuoja, kad vis daugiau jo dar būna ir kad... Nes tu, jo, nes singarė sako, tu pradžiai nebuvai... toks labai ne, nebuvau, nes nu, žiūrėkit, viskas labai logiškai yra. Tu augi Tarybų Sąjungoje, ne? Tai ten ta šalis, už kurią jokių ten meilių nejauti, niekam visada buvo. Aiškiai, tada atsiranda, čia sėkmė mano gyvenime, kad tais laikotarpiais gali pragyventi. Tada atsiranda, reiškia, Laisvos Lietuvos atėjimas, sąjūdis. Su viskuo. Tada sausio 13 naktis aš dalyvau joje pats asmeniškai. Aiškia, tada griūtis viso to, nu, kaip sakant, išsivaduojam, euforija, viskas. Tada 90-tieji vėl viskas pamiršta, nes ne tas galvoj. Jokių pilietiškumų, patriotiškumų nėra, nes jokių su tėvynė susijusių reikalų nėra. Yra vidinis, aiškia, gerovės kūrimas. Banditų laikai ten ir visa kita, vis nieks galvoja. Nėra grėsmių jokių, kad ugdyti visą tai. Ir po truputėlį, bet jie neužgesta tai, su kuo tu susidūrė gyvenime, ne? Tu augi kaip žmogus, nu, tiesiog metų daugėja, tu pradedi kreipti, jo, aš esu su įdomia hebra, su istorikai, apie Lietuvą, su, žinai, tokius, anukius, trečius. Tu pradedi, kuo labiau augi ir kuo labiau, kai tu esi jaunas paauglys, tu žiūri, tau, nu, vat, ta prasme, aš noriu rasti savo vietą šitam pasaulyje, tu čia kapstaisi. Kai tu jau biški, mes iki pabaigos ieškom vietos, bet kai tu jau biškiai apsiramini ieškot, tu pradedi ieškot vertės viduje. Ne, ką aš, nu, neužduodė tų klausimų, ką aš darau, ką, bet ką be kurdamas, ką be darydamas, staiga tu pajunti, kad tu, kas tau pasidaro svarbu. Aš nežinau, kodėl. Man pasidarė svarbu mūsų identitetas, man pasidarė svarbu, kas mes esam, man pasidarė svarbu mūsų istorija. Aš tada susiduriu su savo šeimos istorija, dar kažkokie, tai kai ten tas sakų yra, ten visokiausiai. Lašas po lašo atsiranda, žinai, nacionalinė ekspedicija, iš vis ten fantastiška vieta yra, kur kažką tai gali sužinoti. Tada 28 metai, tada tu matai, kaip užpuolama Gruzija, ne, ir tada tu suvoki, kad kažkas tą pasaulį vėl bando sukti ratą iš naujo, 14, Ukraina. Tai Ukraina labai stipriai man davė, aš ir priesaką savo daviau po Ukrainos, nes galvoju, tai ką aš darysiu, jeigu priešas ateis pas mus. Aš eisiu kautis, o moku aš kautis? Ta prasme, ar būsiu toks paprastas, nu, ta prasme, labai tėvynė mylintis, labai greit nieko nepadaręs, žinai,
aišku, ta auka labai, labai ten svarbi viskas, bet aš norėčiau būti naudingesnis savo tėviniai. Ir tada aš galvoju, kas man galėtų tai suteikti. Man reikia mokslo. Aš tada duodu priesaką, įstoju Šaulių sąjungą, tada parodu mokyti. Tada mes kuriam ten savo visą kitą. Paraleliai dirbi ir šnekiesi, kodėl tau yra svarbu. Ir kuo tu daugiau prie to lėtiesi, kuo labiau gilinėsi, tuo tik labiau suvoki, kad žmogus yra... Nu, mes intravertai, mes tokie žmonių nemėgstam viską, bet mes socialinės būtybės. Tai mes ne vienišiai, mes ne tarzanai miškuose. Mes gentį gyvenantį. Jo, mes, ir ta gentis yra svarbi. Ir mes, jeigu mes neturim šaknų, apie aš dainą rašiau, mes kaip medžiai, jie augam į viršų, mes kaip medžiai nukirtų šaknis, mes numirštam. Taip yra. Jeigu tu tampi kosmopolitas, tu manau, kad labai daug ko gyvenime netenki. Identiteto dar kažko, tai net užsienį būdamas tavęs paklausė, tu iš kur tavęs klausė? Tavęs neklausė į pradžioj, kur tu iš kur. Ir tas, kad prisirišimas prie vietos, jis gali būti vienoks, jis gali būti, aš iš ten ir jaučiu visi, ne, jis kaip, bet jis normalaus, protingo, nu, reiškia, žmogaus vietoje tas pasakymas, pavyzdžiui, aš iš Lietuvos, ką žinot, nežinom, ir tada reikia turėti, ką papasakot. O čia yra skirtumas. Nu, tai pas mus ten... Sabonis visą laiką. Arba ten McDonald'e tokios kainos. Žinai, nu, tai taip, taip. Bet jeigu tu pradėsi pasakoti istoriją, jeigu tu staigas nu, suriši ją su daugeliu, nežinau, ten Europos istorinių dalykų, kur mūsų dinastijos persipinusios, kur mes dalyvavom, ką veikiam, ką darėm, kur kažkokie žmonės mūsų ir Sabonis viskas yra gerai, bet staiga ir be Sabonio atsiranda dar. Mes turim alpinistus, muzikantus, ten Asmik Grigorian, geriausias pasaulio yra dabar, ne, operos solistė. Nu, ta prasme, kaip bebūtų. Taip, pusiau Armėnė, pusiau Lietuvė, bet mūsų jinai irgi, nu, ta prasme, aš labai, va, šiaip gyvenimą galvoju didžiuojus. Jis netgi su mumis gabalą turi. Sielas nemiega naktį. Bet tik tai kaip operos solistė, mes dabar net gėda, kad jai mes nieko nedavim atsiskleisti. Tai va, tai tie dalykai, jie parodo, kiek yra svarbu, kas tu, iš kur tu ir ant ko tu stovi. Nes jeigu to nėra, tai kas tu? Dabar tai šiaip, kas tu? Pasaulio keliautojas, viskas yra gerai, bet tu, jeigu tu pasaulio keliautojas, tu esi rūkas. Tu esi rūkas, jisai, žinai, tu atėjęs su žmonėmis, jeigu jį nori būti priimtas į draugovę, rimtai į tave žiūrimą, tu turi turėti. Tu gali būti vienas prieš šimtą, žinai, bet tu, ta prasme, tu rimtas esi žmogus. Ir tavo pagarba tavo istorijai rodo tavo kaip žmogaus vertę juokimis. Tu net gali nesutikti su tam tikrai žmonėmis dar, bet jie matys, kad tu vat, nesi burbulas, žinai, kažkoks tai. Ir, o aišku, gebėjimas diskutuoti. Nu, bet čia jau mes šnekam apie mentalitetą. Ir... Nu, labai gražiai, labai gražus. Man yra toks irgi klausimas nu, apie visą zainęs, tarkim, aš galbūt per savo prizmę, per tą ryšį su Lietuva. Kad, pavyzdžiui, nu, toks yra keistas dalykas, tarkim, vat, gal mūsų kartai, kad, tarkim, daugelio, nežinau, mūsų ten tėvų, kažkaip josgi buvo bandama atkirsti nuo visos Lietuvos, nuo, ta prasme, nuo tos istorijos ir, ta prasme, tai mums kažkur reikia ieškoti kartais ne per tėvų savo, per kažką, bet dar kažkur toliau knystis, kur tas yra sąryčis kažkoksai, nes, nu, tarkim... Bet jum kam? Tai jum jau viskas dabar yra. Visos tos istorijos jau užrašytos, viską jūs matot, kam jum nereikia nieko, kaip, taip, nieks nebeslėpiama yra. Ten man, iš tikrųjų, tai nieks nebuvo pasakojama. Aš sužinojau apie Laisvą Lietuvą 88 metais. Tai man buvo 15 metų. Nes iki tol nieks nebuvo kalbama, būdavo tabu tema. Nu, o aš pats paklausti negalėdavau, net aš nežinojau, kad toks klausimas taip, buvo. Egzistuoja tai jo, bet niekas, kaip dabar mėgsta pasakoti, aš ten augau, buvau ten ir ten močiutė mane užmygdydavo su apie pasakomą apie partizanus. Manęs nemygdė. Ne žodžio apie jokius partizanus, ne žodžio apie Lietuvos laisvę dar kažką, kai paskui gyvenimas parodė, tam buvo priežasčių, nes nu, ten iš giminės buvo žmonių, kur turbūt jeigu pradėtų kas nors kapstytis, ten blogai būtų buvę, tai aš sužinau visą tai tik tai iš šono, kaip nuotykį, kaip dar kas nors. Ir vėlgi, nemeluoju ir nevaidinu, kad man sužinojus 88 apie Laisvą Lietuvą, iškart aš patapau ten Laisvą Lietuvą. Man 18 metų, ne, 16 metų. Man tai ir, aš dar nesuprantu, kas tas yra gerai. Aš niekada ten negyvenau, labai, bet labai norisi pokyčių ir labai, tas 16 metų tai irgi tas pats tas lūžis, kovot ir kariauti. Vidiniai hormonai, už viską, viskas. Ta prasme. Ir staiga tu suvoki, kad tai yra tas dalykas, kuris tave domina tau, yra svarbus ir tu matai visai šaliai svarbu. Sąjūdis,
šimtai tūkstančių žmonių aikštėse ir ne vieno ginčo. Prasme, ne tai, kad ne, nu, iš vis ne vieno. Niekada Lietuva nebuvo tokia vieninga, kaip sąjūdžio metu. Niekada. Ir kai tu pats pereini per visą tai, kai, sakau, ten pamatai, reiškia, tam tikrus įvykius, man gal taip sekėsi visada. Aš per savo gyvenimo laikotarpį, jeigu kažkas nutikdavo, aš ten būdavau. Visur. Tai netgi turiu tokį posakį, kad aš nenoriu klausytis istorijų apie įvykius, kurie nutiko man gyvenant. Aš noriu juos pasakoti. Mhm. Tai jeigu aš yra prasme, ten buvo rūkpjūčio pučas, aš buvau tenai prie parlamentų, lygiai taip pat buvo sausio 13, taip, milenimus buvo nuotykiai 2000, aš Prahoj buvau, sutikinėjau ten gerus tokius, nu, irgi kažkokie pandeminis laikotarpis, okei, aš paėjau ligoninėse buvau. Nu, visą laiką kažkur tai ne iš šono žiūrėti, ne kažkur tai. Žinau, kad kas bet stiktų, aš tikrai eisiu ir dalyvausiu. Nes jeigu tu sakai, kad tau yra kažkas svarbu, tai yra nieka. Mhm. Aš visada paklausiu, ką tu padarei, kai buvo svarbu. Ir, nes kaip iš tribūnų šnekėti yra labai lengva, labai paprasta. O vat... Imti ir daryti visai kas kitai yra, ne? Ar tu buvai, ar, nu, sakau, labai, labai paprastą pavyzdį galiu papasakoti, tokį, nu, čia toks vidinis gal reikalas, kai atsirado, kai tik prasidėjo korona 20 metai, kovo mėno, nieks nežino, kas yra COVID-as, čia buvo pati pradžia, reiškia, pirmi lėktuvai turėjo būti sugražinti į užsienį gyvenančius lietuvius, jos reikėjo į karantiną. Tai aš buvau iš vatos nedidelės hebros, vienas iš, kurie užsiemė tais dalykais ir mes sakant, padėjom žmonėm nusigauti ir, mm-hmm. ir ten nu, nesaugojom jų, bet bandėm, reiškia, tą situaciją padėti kažkaip tai. Tai mūsų vidinis ratas pradžioje susirinko ir buvo paprastas labai pokalbis. Žiūrėkit, sako, mes čia tarpusavį šnekame, žiūrėkit, kas yra korona, nežinom. Galbūt COVID-as yra, reiškia, įkvėpiai savaitę, kaip maras bus, įkvėpiai savaitę negyvas, jokių apsaugų nėra. Nieko, čia tada buvo tas absurdas, kai 100 eurų kainavo kaukės, nu, toks visiška spekuliacija, labai negražių dalykų, labai irgi su kai kurie žmonėmis išsiskyrė mano kelias ir bendravimas per tą laiką. Donato Baumila, kuris ten ai, buvo užsukęs visąjį kaukį. Aš nežinau, aš su juo mes nesam draugai, tai mes ne, tai niekada nebuvom artimi, tai ne, bet reiškia, o galbūt tai bus įkvėpiai kaip sloga, praeis ir praeis. Mes nežinom, kaip yra. Bet mes davėm priesaką ginti Lietuvą bet kokio priešo akivaizdoje. Tai irgi yra priešas, tai irgi yra valstybei ir jos piliečiam grėsintis pavojus. Einam ar neinam. Tarp nemilos, tarp mūsų atsirado bičių, kurie dingo, kaip ir vandenį. Bet didžioji dalis man yra, ta prasme, mes nesvarstėm. Čia negiriuosi niekas nors, mes nesvarstėm. Ir mes niekada nesvarstysim. Ir tu vat suvoki, kad tu turi tą hebrą, kuri niekada nesvarstys ir niekada nepabėgs, kokia grėsmė beteitų. Ir tai įkvėpia, žinai. Ir jeigu tu skaitai apie partizanus, arba skaitai apie savo superherojus, ar dar kažką, tai jais didžiuojas ir nori būti juos panašus, tu turi suvokti, kad galbūt tu turėsi, jeigu tu realiai toks nori būti, tai tu turėsi priimti sprendimą galbūt aukščiausią savo kainą, tai yra savo gyvybės kainą, padaryti vieną ar kitą žingsnį. Mhm. Ir ar tu pasiruošęs tai padaryti ar ne. Va čia ir bus, apsimė, tu nori būti. Ja, ja. Tu nori būti, tu iš tikrųjų nori būti, ar tu tik tai kalbi. Jo. O nėra pikta vat, matyti, kur neigia visą šitą dalyką, nes tu buvai. Pikta pradžioje. Aš iš pradžių netgi ten kažką pakalbėdavom, bet aš nustojau nes, šnekėtis. Mm-hmm. Nes labai daug apie tai šnekama be manęs. Aš tiesiog darau. Bet žinai, toks galas, tu saugai tos, kurie nesisaugo ir toks ištuščiai keura. Ne, nes tai... straipsnis buvo berus tavo, ne, kur kai pavargau apie šitą mes, kur kalbėjom. Ne, aš pasakiau teisybę, ai. Žinai, kaip čia buvo biški tam tikra žiniasklaido spekuliacija, nes šiaip tai buvo spalio mėnesį, gal ten yra šitas tas, čia dabar pasirodė, ne. Tai jo, mes kažkaip priėmam, kad žmonės, kurie yra vieši ir kalba, jie, nu, vat, jie turi būti ten kažkaip totaliai. Aš žmogus, aš jaučiu visai. Man kartais būna iš tikrųjų, aš galvoju, dėkit jūs visi, vat kaip ir sakiau. Man, aš pavargau kovo dėl jūsų, žinai, ir aukot savo laiką, arba rizikuot savo sveikatą dėl jūsų visų.
bet praeina diena, dvi, va tom ir skiriasi žmonės, praeina, nu tai yra normalu pavargti, tai mes ne robotai, pavargsti viską, bet po dienos dviejų tu vėl užduodi tos savo klausimus varai, tai va iš esmės, kas tu esi ir ką tu veiki gyvenime, tu turi tam tikrus dalykus, tu tam, turi tam tikras pamokas ir tu jais vadovaudamasis darai tam tikrus poelgius. Viskas, tai reiškia, okei, okay, jūs galbūt ir ne visi, ta prasme, dalis neverti yra to, kad kažkas kitas eitų už juos, ne tik aš, bet daug žmonių visą tai darytų. Bet, reiškia, mes darom, kaip čia paaiškinti, aš darau tai ne dėl jų, aš darau tai dėl savęs. Jeigu tu nori būti žmogus viduje, išlikt žmogus, turėt ne žvėries, ne gyvulio, ne kažkokio, o išlikt žmogumi, tai tu turi daryti tos dalykus. Reiškia, jeigu mane pultų fiziškai, aš apsiginčiau ir man nebūtų sudėtinga, reiškia, bet kokiais veiksmais gintis. Bet jeigu, ta prasme, jie yra tiesiog žmonės, kurie kalba ir klysta, ir mano akim žvelgiant labai stipriai klysta, tai kas aš toks, kad, reiškia, aš vis tiek eisiu tai ir darysiu, nes tai yra mano žmogiškumo klausimas. Yeah. Kai aš nusisuksiu, kai aš išeisiu, kai aš iškeisiu, kai aš spjausiu, kai aš tai visą, tai aš prarasiu, kaip reiškia, manyje pajuoduos širdis. Poetas. Labai plojimai tau, sorry. Ačiū tau. Ne, aišku, labai tu turi, žinai, tipo, aiškia nuomonę ir labai, labai fainiai yra matyti. Ir laikaisi savo principų, kas aš galbūt ir norėjau su to klausimu, ten kur sakau, kad ar ten prie 20 metų kitaip negalvoji, tai bet suvartai, kad taip nebuvo, tai aš turiu dar vieną klausimą. Kiek kartų Ramanauskui aiškinai apie repus? Ne kartų. Šiaip sąžiningai, žinok, ne kartą mes su jo nekalbėjom apie repą, beje, vat, skirtingai visose, net mano dialoguose, ta pati COVID-o tematika, arba bet kokia mano panuojančių žmonių, reiškia, kalboje, vienas didelis, turbūt mano išskirtinis brožas, aš niekada nieko nepavadinau jokių totoriškų žodžių, niekada nieko vat, socialiniam tinkle nerasi, kad aš pasiūščiau ką nors. Taip durnium pavadinau, taip. Vat lietuviškų senų žodžių durnium esu pavadinęs, bet niekada jokių argumentų, kad jeigu tu man nepatinki, tai eik tu kažkur, skirtingai negu man yra sakoma, žinai, ar dar kas nors. Man tas vat, irgi visada buvo tas vidinės kultūros, išlaikymas, tai yra tam tikro pranašumo ženklas, ta prasme. Nes visi tie žodžiai, visi tie tokie, tai yra, nu, tai yra bejėgystė, ta prasme, kai jau nieko negali, tai gali pasiūst, gali pasityčiot, gali ten įvardinti įdą kokią nors, tu storą, tu plonas, tu toks anok, žinai, tu gali vat tada. Ir kai pasakoji, žinai, per, nu, kaip galima teikti, kad repas, rokas, dar kas nors ten yra bloga arba gera muzika, žinai. Nu, kiekvienam savo. Čia ir turbūt kvailiui aišku, kad vienam patinka renesansas, kitam patinka barokas. Tai ir tame nėra jokios. Jo, mes šiaip šnekėję, dažnai būna, kad jeigu tau nepatinka, nereiškia, kad tai yra blogai. Tai taip. Nu, vėlgi. Nu, aišku, buvo kraštutinumų, žinai, kur visi globaliai šnekant nėra visiškai taip, globaliai, nes yra dalykų, kurie gali, žinai, mes tada, jeigu į marginalumus pradėsim lyst pedofiliją, ten dar kągi, nu, negalima taip šnekėti, taip nėra iš tikrųjų, bet jeigu šnekant apie normalius dalykus, sutariant, kad mes dabar esam tam tikram, reiškia, lygmenį mentališkam, tai be abejo, kad taip, kai mes nekalbam apie akivaizdžiai, reiškia blogus dalykus, žinai. Nu, tai viskas okei. Nes kai išneki, kad totaliai viskas galima arba totaliai viskas draudžiama, tai automatiškai bet koks radikalizmas yra blogai. Tai sveikas protas yra visą laiką, va, tad kriterijus yra sveikas protas. Aš dar paprasčiau, kai man yra neaišku, nu, čia irgi diskutuodamas su žmonėm, kurie pasiklydė šiuo metu, jie ne tai, kad dėl tos koronos skiepų, bet jie jau protestuoja, nes tiesiog jie jos pagavo srovė ir mes šnekam. Sakau, man viskas labai paprasta. Jūs užsiduokit savo klausimą, jūsų veiksmas, kurį jūs atliekat, kuria Lietuvą ar greuna? Ir jums bus atsakymas. Aš einu į ligoninės, aš reiškia, ėjau į ligoninės, aš ten valiau, tvarkiau, saugojau, kiek įmanoma, dariau viską, kad žmonės liktų gyvi,
kad valstybė neprarastų piliečių, kad jie išsaugotų sveikatą, kad valstybė kovotų už savo visą kitą. Jūs ateinat ir šnekat, kad reikia žudyt, plėšt, nuverst, demokratiškai kažką tai ten valdžia, ateinat muštis, ta prasme, mėtėta, tai tavo atsakymas, žinai. Kad sukurtum pirmą turi nugriauti, galbūt pas jų yra jo, šitas... tada jūs stovit, tada kitaip, mes aš duodu klausimą, po kokiom vėliavom jūs stovit? Po Paleckio? Nu va, čia va teisingas klausimas yra. Tai yra jedinstvos, ta prasme, po jedinstvos vėliavo, po Paleckio, po Uspaskicho, po įrodyta, reiškia, nuteistų, šnipinėjo, ta prasme, ir dar krūvo žmonių nusikaltelių, kurie yra teisėmi, teisti, dar kažkokie, tai kurių istorijos, kurių pasididžiavimas, aš niekada nemokėjau mokesčių, ta prasme, tai ne valstybės pilietis tu esi. Ta prasme, ir tai yra tavo vadai, tai tu stovi, tai tada taip, broliuk, bet tu ir esi neteisus, tu nesi Lietuva ir nekelk, prašau, trispalvės tada ir nekelk vyčio vėliavos, nes tu darai gėdą šitom vėliavom ir tą istorinę atminčiai, kurias jinai reiškia. Ir labai lengva atsirinkti, labai paprasta atsirinkti. Jo, čia yra apmaudžiausia, jau kribom kalbėti, kaip pasisainami, yra valstybės simboliai. Ir tada toks... Ir tai nėra daroma kvailių, ta prasme. Tai yra labai gudri politika ir nereikia turėti, reiškia, naivumo, kad čia yra kažkokie tai visą tą, už viso to stovi, reiškia, jėgos, kurios labai, labai yra suinteresuotos destabilizacijai. Yra planas padarytas ir jie daro šitą. Destabilizacija. Aš, tai nesąmokslo teorija, tai viso pasaulio, tai visada tai pasaulyje yra. Visada. Visada mūsų rytinė kaimynė norės, kad mes nuo jos nepabėgtume ir kad kažkaip mus pasimt. Tai arba mes tam pasipriešinsim, ar ne. Ir tai... jeigu tu stoji paskui jos piliečius su jais kartu po vieną vėliavą, tu jau darai neteisingą pasirinkimą. Tu jau padedi jiems, žinai. Yeah. O paskui, kaip sakant, žinai, blogiausia yra, kur sako, oi, aš nepagalvojau. Blema, tai tu pagalvok. Prieš tai darydamas pagalvok, nes tas oi, nepagalvojau, nuo to lengviau nėra, žinai. Ir tas atsiprašau, jis irgi man labai geras yra kažkada toks anekdotas papasakos, kur ten vyras grįžta ir randa žmoną su meilužiu, žinai, ir ten ir jis sako, atsiprašau. Nu, bet tau tas ką, nu to lengviau. Ta prasme, nu kaip ir, bet nu kas iš to, kad atsiprašau. Čia Salomėja Nėris tai padarė Lietuvoje. Nu, taip. Taip. Aukštesnių lygmenių biškiai. Taip, taip, taip. Ir to nieks niekada nepamirš. Ir yra klaidos, kurios kaip ir moko, kaip ir viskas, bet jeigu įmanoma jų nepadaryti, tai geriau tai nepadaryti. Tai nedarykit, pasiskaitykit aprašymus, į kokius einat sambūrius ir prie ko. Ir biografijas, jo. Tik ačiū tavo svarį, kad atvykai pas mus. Tikiuosi ne paskutinį kartą, nes man atrodo, čia dar temų... Šiaip dar daug temų, bet problema yra, kad mes turime rašyti kitą podcastą už gal kokių 20 minučių, bet mes norėtume tai tikriausiai pasikėti dar kad. Tai mielai, tai palaukiam, nežinau, kiek reikia, pusę metų ten ar kiek. Pusę metų ir davai iš nuo, jo. Ir davai iš nuo. Ir gali išsirinkti iš to, kad sudėliojai. aš matai, vat kaip jūs sakėt, kad aš daug visko darau, tai aš be to, kad aš nekėjau su jumis, aš išsirinkau. Aš išsirinkau tos dalykus. Ačiū jums labai. Ačiū tau. Tai tikrai pasikviesim dar kartą po kurio laiko ir pratesim. Dėkui. Ačiū labai. Dėkui visiems linkėjimai.